Labas rytas, gerbiami kolegos. Pradedame spalio 12 dienos antradienio rytinį Seimo posėdį. Kviečiu užimti savo vietas ir registruotis. Užsiregistravo 117 Seimo narių. Gerbiami kolegos, labai norėčiau paprašyti jūsų dėmesio. Spalio 1 dieną netekome Lietuvos nepriklausomybės akto signataro tapytojo Vytauto Kolesnikovo. Vytautas buvo atsidavęs Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio Alytuje dalyvis. Taip pat aktyviai veikia kultūros, švietimo ir mokslo srityse. Ypač daug pastangų signataras skyrė kultūros paveldo išsaugojimui ateities kartoms. Kviečiu tylos minutę pagerbti Lietuvos nepriklausomybės akto signataro Vytauto Kolesnikovo atminimą. Dėkuoju. Gerbiami kolegos, turėjome gražų gimtadienį ir norėtume pasveikinti Juozą Varžgalį su jubiliejumi. Taip pat Antanas Matulas nuo šoninio mikrofono. Gerbiami kolegos, savaitgalį mūsų kolegė Vaida Giraitytė sukūrė šeimą. Todėl, mėla Vaida, sveikatos reikalų komitetų vardu sveikinam tave, linkim santarvis darnos šeimoje. Ir vaikučių pabiručių aplink pečio eilės 3. Sveikinam. Sveikiname ir taip pat Andrius Kupčinskas. Labas rytas, gerbiami kolegos, gerbiama Seimo pirmininkė. Noriu pasakyti, kad 15 metų Seimo krepšinio komanda nepatyrė rimtesnių pergalių džiaugsmo. Ir būtent net buvo juokaujama, kad jeigu kas nors nepatyrė pergalių, kvieskite Seimo komandą. Tai galiu pasakyti, kad praėjusį savaitgalį Baltijos asamblėjos turnyre Lietuvos parlamentarai nugalėjo savo kolegas Estus ir Latvius. Valio. Valio. Dėkoju visiems kolegoms už sugražintą pergalę. Prieš pereinant prie darbotvarkės, taip pat turime pasitvirtinti balsų skaičiavimo grupę. Tai yra Rima Baškienė iš Demokratų frakcijos, Vardan Lietuvos, Jeva Kačinskaitė Urbonienė Darbo partijos frakcija, Dainius Kepenis Lietuvos valstiečių ir Žalių sąjungos frakcija, Vytautas Kernagis Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcija, Marius Matijošaitis Laisvės partijos frakcija, Česlav Olševski, Lietuvos regionų frakcija, Eugenijus Sabutis, socialdemokratų frakcija ir Jonas Varkalys, liberalų sąjūdžio frakcija. Pirmasis darbotvarkės klausimas, darbotvarkės tvirtinimas. Petras Gražulis dėl darbotvarkės. Taip, gerbiama pirmininkė, šiandien yra įtrauktas klausimas dėl konstitucijos pataisos. Tai yra dėl merų tiesioginių rinkimų. Tačiau aš klausiu, kodėl nėra įtrauktas klausimas dėl asmenų, kurie nušalinti apkaltos būdu.
ir pažadėjo, paaiškino ir tiesiog ir Šedbaras teisėtvarkos komiteto pirmininkas, kad komitetas yra apsvarstęs ir šitą klausimą galima traukti į darbo atvarkę. Tai aš siūlyčiau kartu abudu konstitucijos pataisas įtraukti, nes kiek jūs galite apgaudinėti Europos tarybą? Pateikimo stadijoje pritarėjau 5 kartą ir paskui numeta vėl į šiukšlyną tą konstitucijos pataisą. Stasys Šedbaras. Norėčiau paaiškinti ir kolegai Petrui ir visiems kitiem, kad komitete projektas yra visiškai suderintas su ekspertais, pasirinktas variantas, kuris tikrai turėtų visus tenkinti. Tačiau yra Teisingumo ministerijos vyriausybės atstovės prie Žmogaus Teisių teismo labai didelis prašymas jau nuo pavasario sulaukti Didžiosios kolegijos, Žmogaus Teisių teismo Didžiosios kolegijos sprendimų Venckienės byloje, kad neiškiltų tam tikrų problemų, dėl kurių galbūt reikėtų kažkokiu būdu, kokį leidžia Konstitucija, koreguoti šį projektą. Na, tai mes geranoriškai pritarėm tokiam prašymui ir laukiam dabar Didžiosios kolegijos sprendimo, kuris kaip ir turėjo būti rugsėjį, dabar jau spalis. Tai va tokia situacija. Dėkuoju už komentarą. Saulius Skvernelis dėl darbotvarkės. Darbotvarkės. Aš frakcijos vardu siūlyčiau išbraukti 14P879 pagalbinio apvaisinimo įstatymo projektą. Dėkuoju. Siūlymas 129 pagalbinio. Daugiau pasiūlymų nėra gauta. Turime balsavimą apsispręsti. Dėl frakcijos siūlymo išbraukti klausimą 214 pagalbinio apvaisinimo įstatymo pateikimą. Kas pritarėte šiam siūlymui? Balsuojate už, kas manote kitaip? Balsuojate kitaip. Dėl vedimo tvarkos, remigijus. Taip, dėl vedimo tvarkos, gerbiamas pirmininkė. Na, tai būtų pirmą kartą istorijoje ir Violeta, ko gero, patiklins mane arba pasakys, aš teisus ar ne, kada neįtraukiama į plenarinį posėdžių darbotvarkę klausimas, todėl kad kažkokia atstovė prie vyriausybės paprašė, kad nesvarsytų. Kolegos, jūs esat parlamentas ir parlamentas apsisprendžia, o ne vyriausybės atstovė prie Žmogaus Teisių teismo, galim pasakyti, kada galim svarsyti klausimą. Kas čia per dalykai vyksta? Per 30 metų nėra to buvę. Tai gal tegu raštu jinai parašo prašymą ir įpareigoja Seimo nariams. Seimo nariams ir teismas įpareigoti kažką tai traukti ar neįtraukti. Gerbimieji, per 30 metų nėra šito dalyko buvę mūsų parlamente. Tai yra normalus Seimo nario prašymas, mes varstom. Tai gal didžioji kolegija dar priims sprendimą po 2-3 metų, gal visas teismas išmirstinais. Tai dar lauksim pusę metų. Jūs nejuokaukit šitų dalykų, pirmininkai. Gerbiamas Remigijau, jums kiekvienas kartas yra kaip pirmas kartas istorijoje. Justas Žigelis dėl darbotvarkės. Ačiū labai. Tai gerbiami kolegos, išgirdom čia siūlymą išbraukti pagalbinį apvaisinimą. Tylos prašau. Gerbiami kolegos, tai išgirdom siūlymą išbraukti pagalbinį apvaisinimą. Bet iš tiesų būtų svarbu išgirsti argumentus, todėl kad Teisės departamento pasiūlymai yra. Klausimas yra ypatingai svarbus žmonėms, kurie negali susilaukti vaikų, teikia Seimo pirmininkė ir jau nebe pirmą kartą šitą pasiūlymą, tai tiesiog atsistoti prie mikrofono ir išbraukti, tai nėra argumentų. Aš tikrai kviečiu visas frakcijas nepritarti ar ponas Skvernelį pasakyti aiškius argumentus, kodėl tas klausimas turėtų būti nesvarstomas. Dėkuoju, kolega. Seimas balsavimo apsispręs dėl pasiūlymo. Petras Gražulis. Taip, gerbiama pirmininkė, aš kalbėjau frakcijos vardu. Dėkuoju. Ir prašiau įtraukti klausimą dėl konstitucijos pataisos į darbotvarkę. Kaip jūs girdėjot, teisės komiteto pirmininkas Šedbaras pasakė, kad komitetas apsvarstė, yra pasiruošta, o ten kažkokia mergelė parašė kokį raštą ar neparašė, tai man atrodo neseimo reikalas. Gerbiamas Petrai, prašau pasakykite įstatymo projekto numerį, dėl kurio jūs norėtumėte, kad apsispręstų Seimas. Taip, dėl konstitucijos pataisos, kur apkaltos būdu panušalinti pareigūnai negali užimti pareigų visą gyvenimą. Čia eina klausa apie 10 Gerai, metų. Mes pasitikslinsim Gerai, numerį. Gerai, ačiū.
Pirmiausia, dabar apsisprendžiame dėl Sauliaus Skvernelio frakcijos vadovaujamo siūlymo išbraukti iš darbo tvarkės pagalbinio apvaisinimo įstatymą. Kas pritarėte šiam siūlymui, balsuojate už, kas manote kitaip, balsuojate kitaip. Balsavo 120, už 49, prieš 47, susilaikė 24 pasiūlymų. Nepritarta, klausimas lieka šiandienos darbo tvarkėje. Andrius Navickas dėl vedimo tvarkos. Aš tik tai norėjau sureaguoti į Petro Gražulio pasakymą apie kažkokią mergelę. Nežinau, ar taip tinka tokia kalbėjimas. Man atrodo, jūs galėtumėte įspėti Seimo nariui, kad jis taip nekalbėtų. Dėkoju. Dabar turime apsispręsti dėl Petro Gražulio frakcijos vardų prašymo įtraukti į šios dienos darbotvarkę klausimą, kurio numerio jis dėja negalėjo pasakyti. Bet mes visi jį žinome, taigi apsisprendžiame dėl jo, ar kas pritarėte Petro Gražulio siūlymui, balsuojate už, kas manote kitaip, balsuojate kitaip. Balsavo 116, už 48, prieš 47, susilaikė 21, pasiūlymui nepritarta. Prašau, Artūras Skardžius. Ačiū pirmininkė, aš dėl jūsų replikos, dėl numerio, kad ir jūs, sakykime, didmeistrė šachmatininkė, turbūt ir šios dienos darbotvarkės neišvardinumėte visų numerio atmintinai, turbūt. Tam yra sekretoriatas garbingas, visą laiką gali padėti Seimo nariams. Taip, ačiū už pastabą, bet matote, reikalas tame, kad sekretariatui taip pat reikia surinkti tą informaciją, reikia šiek tiek laiko, o balsuoti turime dabar iš karto ir paprastai Seimo nariai patys žino klausimų numerius, dėl kurių išsako prašymus. Remigijus Žemaitaitis. Ačiū, gerbiama kandidatė į prezidentus. Taigi, matote, vis dėlto buvo tikrai čia pirmas kartas. Ir kaip ir aš sakiau, tai galite jūs sakyti, kaip jūs norit, bet kai kandidatė į prezidentus turėtumėt žinoti, kad žmogaus teisės yra aukščiau visko. Kai jūs, būdama kandidatė į prezidentus, Seimo pirmininkė, su kortežu trankotės po Lietuvą šeštadienį, agituodama savo partijos narius, išleisdami mokesčių mokėtojų pinigų 7000 eurų, kur kainavo į Šilalimą atvykimas, tai jūs kažkodėl tai moralės nemato. Tai aš dar kartą pasakau, tai, ką aš sakiau dėl konstitucijos pataisos, aš buvau teisus. Pirmą kartą mūsų parlamente gali būti nesvarstomas klausimas, todėl kad valstybės atstovai prie Europos žmogaus teismo ir prie vyriausybės gali stabdyti klausimą įtraukimą į darbotvarkę. Gėda jums, kai kandidatė į prezidentę. Gerbiamas kolega, ne jūs mane paskirsite kandidatę į jokius postus. Tai gal baigiame šią diskusiją. Gerbiami kolegos, ar galėtume apsispręsti dėl darbotvarkės? Ar galime pritarti darbotvarkiai bendru sutarimu? Reikalaujate balsuoti, kas pritarėte darbotvarkiai, balsuojate už, kas manote kitaip, balsuojate kitaip. Balsavo 125, už 89, prieš 4, susilaikė 32, darbotvarkiai pritarta. Kitas darbotvarkės klausimas, pirmas, antras, 14P640, antrasis variantas, konstitucijos 67, 119, 122, 124, 141 ir 143 straipsnių pakeitimo projektas. Svarstymo stadija, kviečiu komiteto pranešėjus, pirmasis kalbės Stasys Šedbaras. Gerbiami kolegos,
Tai labai svarbus esminis apsisprendimas šiandieną, linkiu visiems susikaupti ir teisingai balsuoti. Pataisa susijusi su tiesioginiais mero rinkimais. Komitetas atsižvelgęs į valstybės valdymo ir savivaldybių reikalų komiteto išvadą, kuri buvo teigiama, tik tai padaręs redakcinės pastabas, rugsėjo 15 dieną pritarė iniciatorių pateiktam įstatymo konstitucijos pataisos projektui. Balsavimo rezultatai buvo tokie. Už tai, kad būtų pritarta šiai konstitucijos pataisai, kelių straipsnių pataisom buvo 7 balsai, alternatyviai balsuojant, už tai, kad būtų gražinta iniciatoriams tobulint, buvo 1 balsas. Dėkoju, kviečiu Ričardą Jušką, kad pristatytų komiteto išvadą dėl šio projekto. Labai diena, gerbiama pirmininkė, kolegos. VVSK yra papildomas komitetas. VVSK yra papildomas komitetas ir svarstė rugpjūčio 11 dieną sprendimas iš esmės pritarti įstatymo projektui. Už balsavo 5, 1 susilaikė, 1 balsavo prieš. Dėkoju, komitetų nuomonės pristatytos. Diskusija užsirašė kalbėti Seimo nariai. Pirmasis frakcijos vardu kalba Julius Sabatauskas. Prašau. Ačiū, gerbiama pirmininkė, gerbiami kolegos. Šiandien svarstom konstitucijos pataisą dėl, paprasčiau tariant, dėl tiesioginių merų rinkimų. Šį svarstymą arba šią pataisą pateikus valdančioji dauguma, galima sakyti, pateikė gana skubotą projektą ir atidžiau išanalizavus, vis tik tai reikia pasakyti kai kurios dalykus, kurie yra praleisti, ir kurių prašyte prašosi, konstitucija prašosi, kad būtų įvardinama tai, ko nepamatė autoriai. Jeigu žiūrėti konstitucinio teismo doktriną, tai nekartą konstitucinis teismas pažymėjo, kad savivaldybių tarybų ir vykdomųjų organų santykiai grindžiami vykdomųjų organų atskaitingumu. Išbraukus iš 119 straipsnio ketvirtąją dalį, kurioje pasakyta, kad taryba sudaro jai skaitingus vykdomosius organus, tampa nebeaišku. Jeigu skaitom tekstą, kad kas sudaro ir kokius vykdomosius organus savivaldybėje, kas sudaro taryba, kas sudaro meras, plus nėra niekaip nustatytas santykis tiesiogiai renkamo mero ir savivaldybės tarybos. Pagal konstituciją tampa aišku, kad atsiranda 2 atstovaujamosios institucijos. Be savivaldybės tarybos taip pat dar ir meras. Ir šiuo atveju matome, kad tikrai yra spraga. Kitas momentas. Konstitucinis teismas konstatuoja, ir ne tik, tai, ir tai yra vietos savivaldos įstatyme, kad išimtinė savivaldybės tarybos kompetencija yra nustatyta 40 straipsnį, 1 daly, 41 straipsnį, 2 daly, 47 straipsnį, 2 daly, bei 121 pirmoje ir antroje dalybėje 122 straipsniai. Ir pagal konstitucinio teismo doktriną niekas ir niekam negali perleisti paprastų ordinarinių įstatymų išimtas išimtinės kompetencijas.
To autoriai neišvelgė, kad reikėtų apie tai kalbėti. Taigi atsiradus dviem savivaldybės atstovaujamam institucijom, merui ir tarybai, akivaizdu tampa, kad kaip ir meras nėra vykdomoji institucija, nors iš autorių teko girdėti neoficialiai žinoma, koks galimas būtų modelis. Todėl aš ir anksčiau ir komitete, ir per valdybą esu minėjęs, kad vis tik tai labai svarbu matyti vietos savivaldos įstatymo pataisas. Dar lieka neaišku tas mero santykis su taryba, būtent, kaip aš minėjau, dėl tų išimtinių ir kitų kompetencijų. Ir vis tik tai konstitucija reikalauja, kad pataisos užtikrintų teisinį tikrumą, teisinį saugumą, tvarumą, kad būtų atitikta protingumo, proporcingumo, teisėtų lūkesčių ir stabilumo ir kiti konstituciniai principai. Todėl konstituciškai neaptarti dviejų atstovaujimų savivaldos politinių institucijų santykiai negarantuoja nei teisinio stabilumo, nei aiškumo ir tvarumo. Juk pagal Konstitucinio teismo išplėtotą doktriną visi renkami savivaldos atstovavimo organai, tai yra institucijos taryba ar meras, turi savivaldos reikaluose pagal anot paprastas tas pataisas, kaip ir lygias teises, tad šių teisių problema taip pat turi būti konstituciškai aptarta. Deja, situacija tokia, kad pagal to pačio Konstitucinio teismo 2014 metų sausio mėnesio nutarimą, kad Seimas jokioje stadijoje, nei svarstymo, nei priėmimo stadijoje negali taisyti Konstitucijos pataisų projektą, kurį pateikė iniciatoriai. Aš turiu minį, esminių pataisų negali būti, išskyrus techninės pataisas redakcinio pobūdžio, pataisant klaidas. Čia aišku, kad lieka spragų, bet įvertinus Seimo statuto nustatytas procedūras ir jeigu Seime šios konstitucijos pataisos nesulauktų pritarimo, pagal konstituciją galima pateikti kitą projektą tik po metų laiko. Tai reiškia 2022 metų, jeigu būtų tai šiandien spalį, arba tada, kai bus balsavimas lapkritį, ar dar kitą kartą. Ir aišku, kad savivaldos rinkimų data turi būti paskelbta pusę metų prieš. Tai vadinasi, jeigu bus nepritarta, nebebus tiesioginių mero rinkimų. Todėl Socialdemokratų partijos frakcija, nepaisant to, kad mūsų projektui buvo nepritarta ir įvertinus, kad yra nemažai spragų turi šitame projekte, vis tik tai renkasi mažesnį blogį, kad tiesioginiai mero rinkimai įvyktų. Ačiū. Dėkoju. Jurgis Razma. Gerbiami kolegos, manau, svarstome šios dienos svarbiausią projektą, konstitucijos pataisas. Puikiai žinom visuomenės lūkesčius susijusius su tiesioginių mero rinkimų įteisinimu. Ir aš labai tikiuosi, kad mes šiandien vieningai pasisakysim už tiesioginių mero rinkimų įteisinimą šiuo projektu, kuris yra pakankamai bendro pobūdžio ir leidžia paskui įstatymę įgyvendinti bet kokį mero statusą. Čia yra
tam tikras testas mūsų politiniai brandai, gebėjimui pasiekti kompromiso, kai puikiai suprantam, jog atskiros partijos ir frakcijos turi šiek tiek skirtingą matymą dėl merų statuso, tai konstitucijos pataisoje, bandant kažkurį tai statuso variantą šiek tiek įteisinti, mes būtumėm iš karto pasmerkti nesėkmei. Ir labai gaila, kad kolega Julius čia taip bando ieškoti kažkokių sliekų šitame gražiame konstitucijos pataisos dirvone. Tikrai nebus problemų, jeigu mes čia nepasakom detaliau apie tą mero statusą, apie tai, kas formuoja vykdomąją valdžią. Yra konstitucijoje įtvirtinti bendri demokratinio valdymo principai ir aš manau, kad jie visada užduos įstatymų įrėmus ir mes tikrai įstatymo lygyje visas tas detalės išspręsime. Tai žinoma, nereikia atidėlioti ir pradėti diskusijos dėl įstatymo turinio, dėl mero statuso. Ir aš kvieščiau tą darant tikrai nuoširdžiai pasižiūrėti, kokia yra situacija su dabartiniu merų statusu. Ne tik tose savivaldybėse, kur merai yra su savo ryškia dauguma, kur yra valdančioje koalicijoje. Ten, man atrodo, kokį merų statusą bei tvirtintum, viskas bus tvarkoj. Bet pasižiūrėkime ir į tas savivaldybės, kaip sakykime, Plungė, Kretingos rajonas, Klaipėdos rajonas, Radviliškis, kur merai yra neturintis savivaldybės taryboje valdančios koalicijos. Ir svarstydami tą būsimą mero statusą įstatymę, ieškokim geriausių variantų, kaip tokiom aplinkybėm savivalda galėtų efektyviausiai funkcionuoti. Nes tokios situacijos, kokį mero statusą bei tvirtintum, jos teoriškai visada bus galimos. Tad linkiu šiandien mum už pateiktą projektą balsuoti pakankamai vieningai, kad nors šiandien užtenka paprastos balsų daugumos, bet parodykim visuomeniai, kad tikrai yra ta reikalinga konstitucinė balsų dauguma, kuri tikrai bus reikalinga per pirmą ir antrą priėmimą, kad visuomeniai neliktų abejonių, jog tas tiesioginio mero rinkimo įtvirtinimas tikrai bus. Mūsų frakcija bus tikrai pakankamai vieninga tuo klausimu, dalyvausim gausiai ir maksimaliai prisidėsim, kad tiesioginiai mero rinkimai būtų įtvirtinti. O toliau, kolegos, nuoširdžiai sėskim, kalbėkimės dėl mero statuso, dėl mero rinkimų įstatymo, tai čia ypatingų diskusijų nereikia, iš esmės tinka ir tai, kas dabar įstatymos yra, bet dėl būsimo statuso tikrai reikia nuoširdžiai pasikalbėti ir rasti geriausią variantą. Dėkoju, kviečiu Valių Ąžuolą. Na, iš tikrųjų, šioje situacijoje, ko reikia žmonėm? Iš daugelį žmonių, kurių tu be paklaustum, kurie jie palaiko kurią sistemą, tai 80-90% žmonių atsako, kad dabartinė sistema, kokie yra tiesioginiai mero rinkimai. Ir tą mero statusą, kuris yra dabar. Tai daugelis žmonių to sako. Bet žinoma, tai nėra naudinga valdantiesiam. Nes valdantieji žino, kad tokių merų rinkimų, kokie yra dabar, jie daug rinkimų neužsitikrins. Deja, bet yra taip. Tai čia ir prasideda tada gudrybės. Dabar atnešam konstitucinės pataisas, kurios kaip ir įtvirtina tam tikrus momentus, kaip turėtų būti vykdomi ta rinkimai. Bet viską nulems po įstatyminiai ir statymai, kurie apsprendžia. Koks bus mero statusas, kaip jis bus renkamas ir kokia bus visa eiga. Tad jeigu mes būtumėm norėję padaryti taip, kaip yra dabar, tai buvo galima atnešti konstitucijos pataisas ir kartu užregistruoti statymo projektus, kurie įtvirtintų dabartinę mero
situaciją ir statusą po tiesioginių mero rinkimų. Bet kas atsitiks? Teoriškai mes kaip ir patvirtinsim konstitucinius pakeitimus, turėsim tą galimybę rengti merą tiesiogiai, bet kaip tas meras bus ir kokios jos pareigos bus, tai nuspręsime daug vėliau. Bet aš tikrai netmetu galimybės, kad gali atsitikti taip, kad teoriškai galėsim jį rinkti tiesiogiai, o praktiškai jis taps galbūt administracijos direktorių, galbūt dar kažkom, kuris nebeturės tokių galių, kokias turi dabar. Tai iš tikrųjų laikas tik parodys, kokie tikrieji yra tikslai valdančiųjų. Ar dabartinę situaciją tvirtinti, kokia iki šiol buvo, ar įtvirtinti savo naudingą situaciją, kuri naudinga jų kandidatam. Tai tik laikas parodys. Kviečiu Algirdą Butkevičių. Gerbiamas Seimo pirmininkė, gerbiami kolegos, aš norėčiau gerbimo Ažulkį tik pratęsti mintį, kad svarstant konstitucijos pakeitimų įstatymo projekto tikriausiai tikrai nebūtų kilę jokių ginčių, diskusijų bereikalingų, jeigu būtų paruošti ir pateikti kartu visi kiti ledimieji įstatymo projektai, kuriuose mes tikrai galėtume matyti, koks yra mero statusas, ar tai bus renkamas tiesiogiai, ar bus renkamas tarybos, ar tikrai bus įteisintos tarybos pirmininko statusas, ar tikrai bus aiškiai apibrėžti mero tarybos narių įgaliojimai, pareigos ir atsakomybė. Ir pastaruoju metu vis girdisi, kad gal reikėtų grįžti prie to laikotarpio, kada buvo Lietuvoje atkurta nepriklausomybė 1990 metais. Ir tuo metu buvo merai, valdytojai, dar viršaičiai ir tarybos pirmininkas, pavyzdžiui, kaip aš rajone, Vilkaviškio rajone buvau išrinktas tuo metu į tarybą, aš buvau Vilkaviškio rajono valdytojo pavaduotojas, atsakingas už ekonomiką ir finansus. Tai galiu pasakyti, kadencijos pradžioj rajono valdytojas su tarybos pirmininku, kol santykiai buvo normalūs, kol liktai dar tam tikrom veiklos sferom buvo pasidalinę, jokios įtampos nekildavo. Praėjus tam tikram laikotarpiui atsirado įtampa ir tarp rajono valdytojo ir tarybos pirmininkų, vien tik dėl to, kad nesku, kuris yra stipresnis, politiškai galingesnis ir kuris turi didesnę įtaką, netgi priimant sprendimus, kurie liktai priklausytų priimti ir merų, sprendžiant netgi rūkinės problemas. O po to dar būdavo gražiausia, kada jau rajono tarybos pirmininkas skambina kaip rajono valdytojų pavaduotojų, ateik reikia aptarti tam tikrų gyvenimiškų klausimų. Po pokalbio diskusijos išeinant, sakydavo, tik žiūrėk, kad nesu žinotų valdytojas, nu aišku, miestuose buvo tuo metu merai, apie tai, kad mes buvom susitikėję ir apie ką kalbėję. Tai savotiškai įneša tam tikrą nesveiką aplinką arba atmosferą toje savivaldybėje arba pačioje energijoje ir taryboje, kada reikėdavo paruošti atskirus projektus, kuriuos tarybos nariai svarstydavo ir juos priminėdavo. Tai vis dėlto šiandien mes pilno atsakymo ir neturim, kokiu mes keliu esam pasiruošę eiti, bet pradedam nuo pačios viršūnės, norėdami kuo greičiau priimti konstitucijos pakeitimo įstatymo projektą. Taip pat, aišku, dar vieną aspektą norėčiau paliesti, kad pastaruoju metu dažnai yra supainėjamos merų ir administracijos direktoriaus pareigos. Bet paprasčiausiai, kai kas sureikšmina per daug administracijos direktoriaus pareigas arba jo netgi galia politinėje veikloje. Administracijos direktorius pagal tarptautinę praktiką nusistuvėjusią, jis yra atsakingas už mero pateiktą programą ketveriems metams, kurią turi įgyvendinti administracija, o administracijos direktorius yra atsakingas už tos mero programos ketverių metų įgyvendinimą, kurioje atsispindi jo duoti pažadai savo rinkėjams. Tai jeigu visos tos funkcijos, įgaliojimai, atsakomybė ir pareigos būtų aiškiai apibrėžtos
tam tikruose įstatymų projektuose, kurie šiandien būtų pateikti su konstitucijos pataisa, tai aš manau, kad tikrai diskusija būtų ir platesnė, ir išsamesnė, ir nekiltų tokių, kaip sakyti, abejonių, kas bus po to, jeigu mes pritarsim šiai konstitucijos pataisai. Ačiū. Dėkoju, kviečiu Viktorą Fiodorovą. Dėkoju, pirmininkė. Gerbiami kolegos, nepasakysiu turbūt nieko naujo, bet atvejis toks, kad esame verčiami balsuoti už tai, ko nematome. Vieni šiandien balsuos už tai, ką jie įsivaizduoja, kiti nebalsuos vien tik todėl, kad galvoja, kad jų kolegų, kitų kolegų fantazijos gali būti per lakios. Ir tik todėl, kad nematome šiandien projekto. Lygiai ir gerai tokių pasiūlymų įtvirtinti tiesioginius mero rinkimus, bet dar pateikimo stadijoje mes prašėme valdančiųjų kartu su šiuo projektu pateikti ir vietos savivaldos įstatymo projektą. Į tai atsižvelgta nebuvo. Buvo žadomos diskusijos dar iki svarstymo, bet vietoj to girdime tik viešas konservatorių fantazijas, kurios iš esmės skiriasi nuo didesnės daugumos Seimo narių nuomonės, koks turėtų būti meras. Ir taip, atrodo, kad visuomenė tikrai nori tiesioginių mero rinkimų, ir taip, jei šiandien mes balsuosime prieš, jų didesnė tikimybė, kad nebus. Paprasčiausiai nespėsime. Tam pritarti negaliu. Todėl šiandien frakcija balsuos su avansu. Avansu, nes tikime, kad Seimo pirmininkai įsiklausys į Seimo narių nuomonės, ne tik į didžiųjų koalicijos partnerių užgaidas. Tikiuosi, kad iki pirmo balsavimo priėmimo stadijoje matysime projektą, nes kitu atveju balsuoti, dar kartą balsuoti už merą iš fantazijų srities negalėsime. Palaikome Lietuvos savivaldybės asociacijos, o kartu rinkėjų norą rinkti merus tiesiogiai. Turbūt sunkiai rastume žmogų, kuris norėtų, kad jo mieste ar miesto rajono meras vėl būtų renkamas pagal sąrašą. Tokios patirties jau turėjome. Turėjome daug. Kai žmonių interesus nustelbdavo politiniai žaidimai, o rinkėjai, galima sakyti, rinkdavo katę maišę, kurią turėdavo ištverti ne vienerius metus. Esame už tiesioginius mero rinkimus, bet ne už fantazijų merą. Todėl šiandien balsuosime avansu. Dėkoju, kviečiu Eugenijų Gentvilą. Sveiki, kolegos, o aš šiandien balsuosiu ne avansu, o iš įsitikinimo, kad reikalingas ir vienintelis galimas būtent toks kompromisinis variantas. Bet grįžtant į praeitį, prisiminkime, kada buvo įteisinti tiesioginiai mero rinkimai, tai yra 2014 metais. Ir gal kam nors keistai atrodys, pats būdamas fanas tiesioginių mero rinkimų turiu priminti. 2014 metais Liberalų sąjunga, sąjūdžio frakcija vieningai susilaikė. Mes nebalsavome už tą projektą, kuris įteisina tiesioginius mero rinkimus, sakydami, kad reikalinga konstitucijos pataisa. Deja, tada skubant artėjant 15 metų savivaldos ir merų rinkimams, buvo neįsiklausyta, gal ir objektyviai laiko pritrūko ir be konstitucijos pataisos buvo pakeistas įstatymas, numatantis tiesioginius mero rinkimus. Tai štai šiandien ir turime tam tikrą sumaištį po konstitucinio teismo sprendimo, kuris, man atrodo, visiškai logiškas ir tinkamai paaiškinantis situaciją. Tiesioginiai mero rinkimai turi būti tvirtinti konstitucijoje. Gaila, reikia pripažinti, kad jeigu šiandien mes bandytumėme apibrėžti mero statusą konstitucijos tekste, mums nepavyktų ar vienu, ar kitu, ar dar kokiu nors kitu atveju surinkti 94 balsų. Todėl pradiniai variantai ir socialdemokratų frakcijos, ir konservatorių frakcijos, jie negali šiandien gulti konstitucijos tekstą, nes tai reikštų, kad nesurinktumėme 94 balsų ir tai reikštų, kad grįžtumėme į merų rinkimus savivaldybių tarybose. Todėl štai ir gimsta šitas kompromisas, Seimo pirmininkės daugiausiai iniciatyva sukvietus frakcijų atstovus, kad konstitucijos tekstas yra pakankamai abstraktus, nekonkretizuojantis mero statuso ir tai yra šiandien vienintelė galimybė išspręsti vertybę, kurią kuria tiesioginiai merų rinkimai ir noriu pasakyti, kad tai yra vertybė ir politiniai bendruomeniai
ir visai Lietuvos visuomeniai. Žmonės teigiamai vertina tiesioginius merų rinkimus, mes turime atsiliepti į tuos lūkesčius ir įteisinti tiesioginius merų rinkimus Konstitucijoje. O štai po to jau laukia tikrai rimtas darbas ieškant kompromisų. Tikrai čia neturėsime laužyti rankų, vieni kitiem priiminėdami įstatymą, apibrėždami mero statusą. Aš iš anksto galiu pasakyti, kad neturiu garantuoto ryškaus apsisprendimo. Mano manimu, tiek vienoks mero statuso modelis, tiek kitoks turi ir pliusų, ir minusų. Ir šiandieninė situacija daugelyje savivaldybių, kurios čia paminėtos ir ne visos dar paminėtos, tikrai rodo ne visišką tobulumą dabar galiojančio mero statuso, tai turime sėsti ir svarstyti. Kita vertus, labai noriu padėkoti socialdemokratų frakcijai, kuri turėdama kitą nuomonę, turėjusi projektą, kurį teikė irgi pačioje pradžioje dėl mero statuso apibrėžimo jau Konstitucijos tekste, vis tik tai šiandien supranta, mes turime išsaugoti tą vertybę, tiesioginius mero rinkimus, įtvirtindami Konstitucijoje, kad ir tokia nuosaikia, mažiau apibrėžta nuostata, kuri šiandien ir yra teikiama. Todėl siūlau ir šiandien, ir kitose stadijose balsuoti už šitą Konstitucijos pataisą, kaip atsiliepiančią į visuomenės ir politinės bendruomenės lūkesčius. Ačiū. Dėkoju ir paskutinis kalbės Andrius Kupčinskas. Gerbiami kolegos, pirmiausia, noriu padėkoti mūsų Seimo pirmininkė, kuri ėmėsi iniciatyvos ir subūrė visų frakcijų atstovus po Konstitucinio teismo išaiškinimo. Tai yra dėl tiesioginių mero rinkimų ir jų įtvirtinimo Konstitucijoje, nes, kaip ir kolega Eugenijus minėjo, 2014 metais buvo pakniopstomis sprendžiamas šis klausimas, na ir, kaip sakyt, pakniopstomis daroma darba, velnės naudą gaudo. Tai galima sakyti, kad turbūt labai logiška, kad grįžtame atgal į Seimo salę po Konstitucinio teismo išaiškinimo. Ir turbūt, bent jau man antrą kadenciją esant Seime, iš visų praktiškai daugelio kolegos girdėjosi, kad na, tas, kas yra dabar, kaip surašytas vietos savivaldos įstatymas, jisai niekaip netitinka Konstitucijos normų. Ir natūralu, kad mes turime tą klaidą ištaisyti, geriau, kaip sakyti, vėliau ištaisyti klaidą, negu likti klaidoje. Bet reikia kartu sprendžiant Konstitucijos apibrėžimo klausimus ir panašu, kad mes kol kas randame bendrą formuluotę, kuri galėtų tenkinti visas puses ir surinkti tą konstitucinę daugumą. Aišku, visi mintį turi galvo, kas bus toliau, kaip bus mero pareigybė ir statusas apibrėžiamas vietos savivaldos įstatyme. Ir čia tikrai reikia pripažinti fantazijai, vietos tikrai yra pakankamai daug ir vieni, kurie dirba vietos savivaldoje, nori įtvirtinti savo galias, kiti mato ir kitus veikiančius modelius ir galbūt ir kaimininėje Lenkijoje, kur yra labai aiškiai atidalintos vykdomosios ir atstovaujamosios valdžios. Ta pati sako ir mūsų Konstitucinis teismas, kad negali būti sulietos atstovaujimo ir vykdomoji valdžia. Ir kad visų tarybos narių mandatai yra lygus. Tai yra, kad tarybos nariai, kaip ir Seimo nariai, turi tas pačias teisės ir negali turėti išskirtinių pareigybių ar funkcijų. Tuo tarpu dabartinėme vietos savivaldos įstatyme yra užprogramuota, kad meras, palyginus su kitais tarybos nariais, jisai turi išskirtinį statusą ir išskirtinės teisės. Todėl logiška yra galvoti, kad, kaip ir gerbiamas kolega Algirdas Butkevičius sakė, turbūt turės atsirasti tarybos pirmininkas, nes kitaip neatskirsim atstovaujamosios ir vykdomosios valdžios. Panašiai tas modelis egzistuoja ir Seime, ir vyriausybėje. Nieko naujo neišrasime dėl atstovaujamosios ir vykdomosios valdžios, tą sako ir vienos konvencija. Ir taip pat Konstitucinis teismas pasisakė, kad vis dėlto vienasmenio pareigūno statusas turi būti ribojamas. Tai yra kaip ir prezidento, čia jau aišku, kaip ir mums apsispręsti, ar tai bus kelios kadencijos, ar tai modelis
du kart keturi, ar du kart penki, ar trys kart keturi. Tai tų modelių aplinkui Europos Sąjungos valstybėse mes rasime įvairių. Ir tikrai palinkėčiau, kad spręsdami šį klausimą mes galbūt atsiribuotume nuo asmeninių patirčių ar sąsųjų su vienu ar kitu regionu, kaip tvarkosi Lietuvoje. Tikrai pažiūrėtume, kad plačiau ir norėtųsi, kad tai, kas būtų įtvirtinta vietos savivaldos įstatyme, jau nebūtų kaitaliojama į ateitį. Nes tų patirčių per 30 nepriklausomybės metų mes su vietos savivalda turėjome įvairių. Aš linkėčiau, kad išsprendę šį klausimą mes kalbėtume apie antro lygio savivaldą, kuri Lietuvoje apskritai nėra apibriežta ir praktiškai neegzistuojanti, bet labiau kreiptume dėmesį į vietos bendruomenės teisės, jų atstovavimą, jų galimybės tvarkyti savarankiškai ir spręsti vietos bendruomenių ir gyventojų klausimus, taip pat ir atitikti jų lūkesčius. Ačiū. Dėkoju. Visi užsirašę kalbėti diskusijoje pasisakė. Motyvai. Už norėtų kalbėti Domas Griškevičius. Prašau, Domai. Dėkoju už žodį. Tai kolegos jau daug už ir prieš išsakė. Bet manau, šiandien aš balsuosiu už, nes tiesiog turbūt, kad neturim kito pasirinkimo, jeigu norime tiesioginių mero rinkimų ir ko nori didžioji dauguma Lietuvos gyventojų. Bet vis dėlto reikia atkreipti dėmesį į tai, kad bijau ir toks yra vidinis baimės jausmas, kad gali būti, kad tie tiesioginiai mero rinkimai vis dėlto galutiniam variante, kada bus priimtos kitos pataisos, nebus tai, ko tikisi mūsų visuomenė. Todėl tikiuosi, kad šis mano nerimo balsas, pasisakymas vis dėlto toks ir liks. Ir vis dėlto Seimui pavyks susitarti vis dėlto, kokios yra mero galios, koks yra jo santykis su taryba, ar tai yra administratorius, ar tai koks kitoks pareigūnas. Bet viliuosi, kad vis dėlto prieš finalinį balsavimą mes jau turėsime ne kažkokia tai gražia idėja pievose lakstančia ir mes kaip kiekvienas skirtingai ją įsivaizduojam, ją atrodančia, bet vis dėlto jau konkretų projektą, kaip tie tiesioginiai mero rinkimai bus įgyvendinti, būtent per teisų ir pareigų prizmę. Ir pasikartosiu, tikiuosi, kad šis mano nuogastavimas ir liks nuogastavimus, bet šiandien, žinoma, balsuosiu už. Dėkoju. Prieš kalbą Vytautas Bakas. Tiesioginiai merų rinkimai įstatyme buvo įtvirtinti 2014 metais ir visuomenė šį žingsnį sveikino kaip stiprinantį savivaldą. Tuo metu beveik 80% visuomenės pasisakė už, daugiau nei 80 Seimo narių balsavo už. Deja, šiandien mes žengėme žingsnį atgal ir silpniname savivaldą. Grįžtame 7 metus atgal, siūlome įtvirtinti tokią fasadinę nuostatą, iš kurios nėra aišku, ką gali meras, kokia jo vieta savivaldos institucijų sistemoje. Na, jeigu taryba yra mažas parlamentas, miestelio parlamentas, miesto, įsivaizduokite, jeigu mes dabar parlamento konstitucija nenumatytų mūsų Seimo pirmininkės įgaliojimo, ne, kas tuo metu atsitiktų. Kaip pavyzdys. Koks yra absurdas siūlomas. Pavyzdžiui, Vilniuje per praėjusius rinkimus mero rinkimuose nugalėjęs kandidatas sulaukė 100 000 balsų. Tuo tarpu paskutinis sąrašo, reiškia, žmogus, kuris pateko į tarybą, surinko vos 1 500 ir mes čia sulyginam šituos žmonės. Aš manyčiau, iš tikrųjų, mūsų iššūkis turėtų būti ir galimybė stiprinti savivaldą ir aš siūlyčiau, tikrai negalėčiau palaikyti projekto, kuris nubloškė mūsų demokratijos pasiekimus atgal į praeitį mažiausiai 7 metams. Mes tikrai keisdami konstituciją galime sustiprinti savivaldą, sustiprinti antro lygio savivaldą ir vis dėlto nustatyti tiesioginių rinkimų būdų renkamo mero įgaliojimus. Toks įstatymas būtų prasmingas. Dabar šitas projektas sukuria tokį visišką teisinį neapibrieštumą, kuris reiškia ne ką kitą kaip tam tikrą fasadinę demokratiją. Dėkoju, motyvai išsakyti. Balsuosime dėl šio projekto numatytojų laikų. Balsavimui skirtas laikas yra nuo 11:40.
Kitas darbo atvarkės klausimas, pirmas, trečias, antras, 14-764, antrasis variantas ir lydintysis Seimo nuolatinio atstovo Europos Sąjungoje įstatymo numeris 9165 pakeitimo įstatymo projektas. Kviečiu komitetų pranešėjus, pirmasis valstybės valdymo ir savivaldybių komitetų pranešėjas Eugenijus Sabutis. Ačiū pirmininkė, gerbiami kolegos, tai leiskit pristatyti komiteto nuomonę dėl abiejų įstatymų projektų. Kaip žinote, užsienio reikalų komitetas parengė, tačiau valstybės valdymo ir savivaldybės komitetas patobulino Seimo atstovų įstatymo projektą ir labai trumpai numatė, kad Seimo atstovų ir atstovų pavaduotojas galėtų būti ne tik Europos Sąjungoje, kaip buvo siūloma iki šiol, bet ir Seimo atstovas užsienio valstybė ir jo pavaduotojo pareigybės. Norim atkreipti dėmesį, kad komiteto nuomonė, kad Seimo atstovų pavaduotojo pareigybė būtų steigiama pagal poreikį, o ir patys atstovų pareigybės taip pat būtų steigiamas pagal poreikį ir Seimo kanceliarijos finansinės galimybės. Taip pat pagal įstatymą numatėme Seimo atstovų atranką. Na, o atitinkamą lydinčiajimą valstybės tarnybos įstatymo projektą Seimo atstovų ir pavaduotojo pareigybės sistemiškai atsižvelgiam į jom keliamus reikalavimus ir priskiriamos vieną pakopą, priskiriam aukštesnės nei buvo projekte pareigybių grupės. Už abudu įstatymo projektus valstybės valdymo savivaldybių komitetas pritarė abiem bendrų sutarimų. Ačiū. Dėkuoju, pristatėte komiteto išvadas ir pagrindiniam ir lydinčiajam. Dabar norėčiau pakviesti Europos reikalų komiteto išvadą, jei galėtų pristatyti Arminas Lydeka. Ir Europos reikalų komiteto išvadą, ir matyti užsienio reikalų komiteto išvadą taip pat. Ačiū gerbima pirmininkė, gerbimi Seimo nariai, iš pradžių pristatysiu užsienio reikalų komiteto išvadą. Užsienio reikalų komitetas buvo papildomų komitetų ir atidžiai išnagrinėjęs pritarė šiam įstatymo projektui, turiu omeny dėl Seimo nuolatinio atstovo Europos Sąjungoje įstatymo pakeitimo įstatymui, balsavimo rezultatai 6 už, 1 prieš, 1 susilaikė. Lygiai tokiu pačiu rezultatu užsienio reikalų komitetas pritarė ir kitam įstatymo projektui, tai yra dėl valstybės tarnybos įstatymo kelių straipsnių pakeitimo įstatymo projektui. Iš karto pristačiau abu. Taip pat, jeigu galima, tai pristatysiu ir Europos reikalų komiteto kaip papildomo komiteto išvada. Europos reikalų komitetas bendrų sutarimų pritarė Seimo nuolatinio atstovo Europos Sąjungoje įstatymo pakeitimo įstatymo projektui ir taip pat bendrų sutarimų pritarė ir kitam įstatymui, tai yra dėl Lietuvos Respublikos valstybės tarnybos įstatymo kelių straipsnių pakeitimo įstatymui. Tiek vienam, tiek kitam pritarta bendrų sutarimų. Ačiū. Dėkoju, jūs pristatėte abiejų komitetų išvadas ir dabar norėčiau pakviesti diskusiją užsirašiusios Žygimantą Pavilionį. Ačiū labai pirmininkė, aš tiesiog norėjau pasinaudoti šią progą ir padėkoti visiems kolegom, vyriausybei, visiems teisininkams ir vyriausybė ir pas mus, ir visiems komitetams, ir VVSK, ir Europos reikalų komitetų, ir aišku, mūsų komitetų nariams, kad taip vieningai visų partijų pritarimu mes judame į priekį su šiuo įstatymu. Ir tiesiog dar kartą noriu priminti, kad būtent Seimas paklojo pamatus mūsų užsienio politikoje, tokie kaip aš ir kiti diplomatai buvo sukurti Seime užsienio reikalų komitete. Seimo indėlis buvo milžiniškas, stojant mums į Europos Sąjungą ir NATO. Ir dabar, kai jau įstoja į šios klubus, tai nepamirškime tos parlamentinės diplomatijos, mes labai dažnai iškeliam aukštus reikalavimus mūsų diplomatams, bet padarykime savo darbą, dirbkime su tais parlamentais,
tiesiogiai, ne tik žodžiais, bet ir savo veiksmais, kūnais, ką šis įstatymas ir įgalina. Tai tikrai labai norėčiau, kad taip pat vieningai, gražiai sutartume dėl šių pakeitimų. Ir ačiū Jums dar kartą labai visiems. Dėkoju, kviečiu Laimą Liuciją Andrikinę. Ačiū gerbiamoji pirmininkė, kolegos. Mes visi puikiai žinome, kad remdamiesi svarstomo įstatymo pakeitimais galėtumėm turėti Seimo atstovą mūsų ambasadoje Vašingtone, kurio pagrindinė funkcija būtų darbas su Jungtinių Amerikos valstijų kongresu. Klausydama kolegų pasisakymų, kai šį klausimą svarstėme užsienio reikalų komitete, klausimus ir tam tikras abejonės, aš vis tik tai noriu pasakyti, kad šis sprendimas, šis įstatymo pakeitimas yra iš tikrųjų labai reikalingas. Galiu tai drąsiai sakyti po savo 3 kadencijų Europos parlamente, matydama Lietuvos Respublikos Seimo atstovo darbą toje institucijoje ir įvertinus Jungtinių Amerikos valstijų svarbą, JAV kongreso dydį, turėti savo atstovą ten yra ne tik tai prabanga, bet būtinybė. Ir paskutinis dalykas. Pretendentas į atstovo pareigas bus atrenkamas iš Seimo kanceliarijos karjeros valstybės tarnautojų. Seimo kanceliarijos karjeros valstybės tarnautojas į pareigas bus perkeliamas 3 metams su galimybe pratesti vieną kartą 1 metams jo kadenciją. Taigi, tai puiki galimybė ir Seimo kanceliarijos darbuotojams įgyti naujo patyrimo ir kviečiu balsuoti už šį įstatymo pakeitimo projektą, dar kartą kviesdama abejojančius ir tuos, kurie užsienio reikalų komitete balsavo prieš, pakeisti savo nuomonę. Dėkui. Dėkoju. Taip pat norėčiau pakviesti Emanuelį Zingerį, kuris irgi buvo užsirašęs diskusijai. Didžiai gerbiami bičiuliai, gerbiama Seimo pirmininkė. Daugiau nei pusė Seimo yra užsirašę į Amerikos draugystės grupę su Jungtinių Amerikos valstijų kongresu. Tai yra iškiliausi mūsų kairės, dešinės, centro, liberalų partijos, kitų partijų atstovai. Pasižiūrėję, kas vyksta kitose ambasadose, matome daugybę žmonių dirbančių ryšyje su kongresu. Ir jeigu mes turime iki šiol, iki galo neužbaigtą geopolitinę architektūrą Lietuvos saugumo, Latvijos, Estijos saugumo prasme, Lenkijos, tai kongresas yra šio saugumo šaltinis. Amerikos išrinkti politikai, kaip tikroji demokratijoje, ne tik prezidento ofisas, ne tik administracija, bet Amerikos išrinkti politikai lemia Amerikos politikos kryptis. Todėl šio vieno žmogaus skirimas yra pavėlavusi būtinybė. Buvom sutikę, Žygis Pavilionis, komiteto pirmininkas, galėtų patvirtinti, sutikę su Taivano atstovybė, kurie pasakė, kad pas jos virš 10 žmonių dirba su Amerikos kongresu. 200 Amerikos kongresmenų yra Taivano grupėje. 200 Amerikos kongreso narių yra Taivano draugystės grupėje. Jie lemia Taivano apsaugą nuo galimos grėsmės. Todėl aš siūlyčiau šį pavėluotą sprendimą daryti, tai yra logika visiškai aiški. Mes turime puikiai dirbančią vieną mūsų atstovę prie Briuselį, prie Europos parlamento ir turėtumėm bent vieną. Aš sakau, bent vieną, kadangi tai yra minimumas atstovą dirbančią su Amerikos kongresu, kuriame yra virš 400 kongresmenų ir virš 100 senatorių. Tai aš tikrai raginu daryti šį žingsnį ir kartu raginu tai daryti Amerikos draugų grupės vardu. Ačiū.
Dėkoju. Visi norintys pasisakyti diskusijoje pasisakė, motyvai užkalbės Audrius Petrošius. Dėkoju, pirmininkė. Tai gerbiama Laima pabrėžė, kad tai yra būdas pasisem papildomos patirties kanceliarijos darbuotojams, tai matyt neturėtų būti pagrindinis argumentas, tik tai vienas iš jų, tai valstybės valdymo ir savivaldybių komitete svarstėme šį klausimą ir buvo girdėti keli pagrindiniai aspektai, kurios kolegos jau iš dalies aptarė. Tai pirmiausia dėl atstovų skaičius, nes mes šiandien dienai kalbame apie atstovą Jungtinėms Amerikos valstybėms kongrese, ar ne. Tai buvo sutarta, kad vis dėlto ten nėra jokių apribojimų, teisės aktas nenumato jokių apribojimų ir tai yra tik pirmas žingsnis ir jeigu mes matysime poreikį, galime plėsti šitą schemą ir į kitas šalis ir nebūtinai po vieną atstovą. Taip pat antrasis diskusijų sulaukęs klausimas buvo atrankos būdas dėl vidinių resursų ir vėlgi, man atrodo, su kolegomis sutarėme, kad pasirinktas pakankamai teisingas kelias dėl to, kad ta atranka būtų vykdoma iš kanceliarijos darbuotojų, nes tai yra Seimo atstovas. Tai manau, kad tai yra geras būdas ir Žygimanto patirtis šitoj vietoj iš diplomatinės tarnybos vis dėlto yra teisinga, tai turime tikrai unikalią galimybę perkelti šitą patirtį į Lietuvą ir plėtoti savotišką diplomatiją ir mėgsti santykius. Tai tikrai kolegas kviečiu palaikyti šitą sprendimą, jis nėra uždarantis kelių, kaip minėjau, nei plėsti šitą schemą į kitas šalis, nei numatyti, nei yra kažkokių tai apribojimų atstovų skaičių. Tai tikrai sprendimas, kuris yra savo laikas, kaip minėjo mūsų kolega Zingeris ir gal netgi pavėluotas. Dėkoju, motyvai išsakyti, apsispręsime dėl šio klausimo balsavimo numatytų laikų. Kitas darbo atvarkės klausimas, pirmas ketvirtas, 14.910, vienkartinės išmokos pasiskiepijus vakcina nuo COVID-19 lygos įstatymo projektas. Jį teikia ministrė Monika Navickienė. Ačiū gerbiamą pirmininkę, gerbiamieji kolegos, teikiu jums projektą dėl Lietuvos Respublikos vienkartinės išmokos pasiskiepijus vakcina nuo COVID-19 lygos. Ir šis projektas teikiamas tikrai ne iš didelio džiaugsmo, labiau iš realybės jausmo arba iš realybės suvokimo, kur šiandien esam. Sprendimas galbūt nėra tobulas ir etikos prasme, klausimų yra, bet manome, kad turime priimti visus reikiamus sprendimus tam, kad kuo daugiau žmonių ypatingai tiksliai iš tos rizikos grupės, kurioje ir yra 75 plus žmonės, būtų apsaugoti ir mes patirtumėm kuo mažiau tų žmonių netekčių. Projektas yra teikiamas būtent dabar, nes buvo svarstymų ir rugpjūčio mėnesį, ir anksčiau, ir premjerė buvo pasisakiusi, kad toks projektas ar tokia priemonė nebūtų tabu. Jeigu būtų skiepijimosi tempai lėtesni, rugpjūčio mėnesį mes tikrai matėme gana gerą skiepijimosi lygmenį tos amžiaus kategorijos žmonių tarpe ir jeigu ne kai kurie visuomenėje atpažįstamų žmonių garsus pareiškimai ir skambus, galbūt tokį tempą turėtumėm ir iki šiol. Bet dėja neturim. Užsiminsiu apie keletą skaičių. Būtent 80 plus amžiaus grupės žmonių, mes turime apie 160 tūkstančių ir tos grupės žmonių virš 30% imunitetas mums nėra žinomas. Jeigu kalbėtumėm apie šiek tiek jaunesnę žmonių kategoriją, 75-79, tos kategorijos žmonių yra apie 100 tūkstančių, ir jų tarpe 25% žmonių, kurių imunitetas mums nėra žinomas. Tai lyginant su 65 plus, skaičiai yra dvigubai didesni, todėl kad toje kategorijoje tik 15% žmonių yra su mums nežinomu imuniteto lygmeniu. Kalbant apie mirčių riziką, taip pat mes matome, kad nuo 75 plus, ypatingai 80-mečiai ir vyresni, mes matome šuolį dvigubai daugiau mirčių ištinka būtent žmonės, kurie yra 75 plus.
Tai tikrai turime argumentų, kodėl pasirinkome būtent šią amžiaus kategoriją. Ir manome, kad šita priemonė turėtų būti tikslinga, nutaikyta į tuos žmonės. Ir jeigu jau kitomis priemonėmis mums nepavyksta tų žmonių sumotyvuoti ir argumentuoti, kodėl skiepytis yra būtina dėl savęs ir savo artimųjų, teikiame ir šią priemonę, tikėdamiesi, kad bent dalį žmonių tai padės įtikinti priimti sprendimą pasiskiepyti. Plačiau apie patį projektą, kam ir kiek yra siūloma išmokos, tai išmokos dydis yra 100 eurų ir preliminariais skaičiavimais jis galėtų pasiekti apie, jisai galėtų kainuoti apie 27 milijonus eurų ir šios lėšos jau yra suplanuotos valstybės biudžete. Išmoka būtų mokama tiems 75 plus asmenims, kurie pasiskiepijo pagal pilną skiepijimo schemą nuo rugsėjo 1 iki lapkričio 30 dienos, arba jau yra pasiskiepiję iki kovo 31 dienos pasiskiepis sustiprinančiąją trečiąją vakcinos dozę. Tai vadinasi, šis projektas yra nukreiptas ir į tuos žmonės, kurie jau šiandien yra priėmę be materialinės paskatos, saugodami save ir aplinkinius sprendimą pasiskiepyti. Tai ir sulaukus ekspertų rekomendacijos dėl trečiosios dozės, priėmėme tokį sprendimą, kad už tuos sprendimus, kuriuos žmogus priima šiandien rūpindamasi savo sveikatą, nepaisant to, ar jis yra pasiskiepijęs ar ne, jis galėtų gauti šią papildomą materialinę paskatą. Taip pat svarbu paminėti, kad pagal projektą asmuo galės gauti tik vieną išmoką. Taip pat svarbu paminėti ir tai, kad išmoka būtų automatiškai mokama per sodrą, ją išmokėtų sodros sistema, nereikėtų teikti jokių papildomų prašymų. Ir sodra asmenims išmokėtų išmoką tokią tvarką. Jeigu asmeniui sodra yra mokėjusi jo sąskaitą bent vieną sodros mokamą išmoką, tai jam ta išmoka būtų išmokėta kitą kalendorinį mėnesį, einantį po to kalendorinio mėnesio, per kurį jis pasiskiepijo įstatymo nustatytą tvarką. Arba abiem doziam, arba vieną sustiprinančiąją. Jeigu asmeniui sodra nebuvo mokėjusi į sąskaitą jokios sodros mokamos išmokos, tai jam išmoka būtų išmokėta ne vėliau kaip iki balandžio 30 dienos. Ir prašome Seimo šį įstatymą svarstyti skubos tvarka, todėl kad sprendimus norime priimti kuo greičiau, kad šita priemonė kuo greičiau atliktų savo misiją ir mes matytumėm kuo daugiau vakcinuotų pagyvenusių žmonių. Bet taip pat noriu akcentuoti kai ką svarbaus, kad žmonės negalvotų, jog išmoka jiems priklausys tik tai nuo įstatymo priėmimo, nes įstatyme yra nustatyta, kad ir tie žmonės, kurie jau nuo rugsėjo 1 dienos priėmė sprendimą skiepytis, galės šią išmoką gauti. Žinoma, jeigu kolegos Seimo nariai pritarsite, kad tokia priemonė šiandien galėtų mums padėti išgelbėti daugiau gyvybių. Ačiū. Dėkoju, jūsų norėtų paklausti Seimo nariai. Pirmasis klausė Algirdas Sysas. Ačiū pirmininkė. Gerbiama ministrė, ar jūs čia gudraujat, ar visgi pakeitėt nuomonę? Nes jūs pasakėt skubos tvarką. Visur parašyta ypatingos skubos tai tvarka. Jūs pasakėt skubos tvarka. Ypatingos tai mano klausimas tada. Nurodykit priežastį, kodėl reikia ypatingos skubos, nes Konstitucinis teismas yra pasisakęs, kokiais atvejais yra ypatinga skuba. Tai iš, taip sakant, motivuojant mus pritarti šitam siūlymui, nes kaip beskaitysi Konstitucinio teismo išvadą dėl skubos, tai niekaip šitas nepatenka, nes problema sprendžiama arba arti 2 metų. Čia ne nauja problema ir nenukrito vakar ar šiandien. Ir kitas klausimas. Kodėl šitą klausimą pristatot jūs, nors tai yra grinai sveikatos klausimas, o užkrečiamų lygų, kur bus kalba apie dirbančius žmonės, kurie turės testuotis ir mokėti pinigus, tai yra grinai darbiniai santykiai, pristato sveikatos ministras. Ir pinigai šito klausimo sprendimui yra iš
socialinių, taip sakant, pinigėlių, ne iš sveikatos. Tengi yra, taip sakant, žmonės neskatinami dirbti, o daromos kliūtis, o čia, kurie nesiskiepija, jiem primokama. Tai kaip paaiškinsit šitą kalambūrą, kuris yra šiandien mūsų įstatymuose? Ačiū. Ačiū jums, gerbiamas Algi. Na, man atrodo, dėl ypatingos skubos tikrai išlaikomos yra procedūros, o tikslas yra, kad įstatymas kuo greičiau įsigaliotų ir mes galėtumėm žmonėm suteikti aiškumą, kad yra priimta šita priemonė, kad jinai yra, kad jinai jau gali skatinti žmonės priimti sprendimus. Dabar kodėl teikia socialinės apsaugos ir darbo ministerija? Todėl, kad išmokos bus mokamos ir administruojamos per sodrą ir, na, akivaizdu, kad tai yra socialinės apsaugos ir darbo ministerijos interesų lauke. O pinigai yra skiriami papildomai iš valstybės biudžeto. Klausia Mindaugas Puidokas. Gerbiama ministrė, iš tikrųjų, kalbant apie šį siūlymą, iš žmonių, senjorų visų pirma, kilo labai daug klausimų. Kad vis tik tai yra tam tikras žmonių suskirstimas, tai yra pirmas klausimas ir antras klausimas, kad na, kaip vis tik tai yra su tais žmonėmis, kurie jau yra pasiskiepiję du kartus ir tikrai nemaža dalis tų senjorų, na, jie neketina skiepintis trečią arba ketvirtą sykį, bet jie galvoja, kad na, jie įvykdė tą savo prievolę, kad būtų saugesnėje grupėje. Ir tokiu būdu, na, kaip ir labai, na, gaunasi neteisinga situacija, kad jie yra išskiriami ir jie jokios tos išmokos negauna pagal jūsų siūlomą projektą. Tai ar jūs ketintumėt koreguoti ir taisyti šią situaciją? Nes žmonių, vat būtent tų daugybės seniorų atvejų, kurie kreipiasi, yra įvardyma, kad, na, kad jie laiko tai neteisinga. Kaip jūs pakomentuotumėt? Ačiū jums, kolega, už klausimą. Na, man atrodo, kad ir kokį tu sprendimą bepriimtum dėl vienos grupės išskirimo iš kitų, ar tai būtų 75+, ar 85+, ar 65+, vis tiek bus išskirimas iš kitų grupių. Iš 45+, iš 25+, ir taip toliau ir panašiai. Tai dėl išskirimo, man atrodo, kad šita problema yra atliepiama būtent per taiklumą ir tikslingumą priemonės suplanavimo, kai matai, kuri grupė iš tikrųjų patiria pačią didžiausią riziką sirgti ir mirti. Dvigubai didesnė negu visos kitos. Dabar kalbant apie paskatą trečiam skiepui, aš galbūt nesutikčiau, nes atvirkščiai manau, kad žmonės, kurie pasiskiepijo dviejomis dozėmis ir joms pagal ekspertų rekomendacijas priklausytų ir yra rekomenduojama ta trečioji vakcinos palaikomoji imuniteto jau suformuoto dozė, tai man atrodo, kad jeigu žmogus priėmė sprendimą pasirūpinti savim, kai buvo laikas ir pasiskiepijo abiem vakcinos dozėm, tai tikrai išlaikys interesą ir tęsti ir stiprinti tą imunitetą. Tai manau, kad sprendimą žmonės, kurie yra jau linkę savimi pasirūpinti ir jau pasiskiepija dėl trečiosios dozės, tikrai priims palankų ir tuo pačiu gaus papildomą paskatą 100 € už priimtą sprendimą, kurį padarys artimiausių metų. Klausia Aidas Gedvilas. Ačiū, pirmininkė. Gerbiamieji, panašu, kad valstybė pradeda išsižadėti viešojo sektoriaus funkcijų ir bando orientuotis į komercinių veiklų įteisinimą. Seniorai išmoka vadina ne tik, kad pakiša, bet ir per menka, kad būtų verta reaguoti, ir norėdami pasibranginti, jie nori užduoti jums klausimą. Ministre, ar išmoka nesikeis ir nepadidės iki 500. Taip pat klausia, kas bus atsakingas ir kokia bus kompensacija atsiradus įtartiniems nepageidaujamiems reiškiniams. Ar taip pat bus apmokama iš valstybės lėšų, o gal patirtą žalą kompensuos vakcinos gamintojas ar Europos bendrija? Ačiū. Aš tai norėčiau paklausti, kas prisimtų atsakomybę už tai, už savo žodžius, ypatingai, kai esi nuomonės formuotojas, galintis padaryti įtaką žmogaus apsisprendimui, kai žmogus priima sprendimą nesiskiepyti ir dėl šito sprendimo miršta. Mes labai mažai kalbam apie savo pačių kalbėjimo atsakomybę, man atrodo, šiais laikais. O turėtumėm daryti ir tą. O iš jūsų klausimo, ką jūs paklausėte čia apie komercinės, nekomercinės nuostatas, tai taip ir nesupratau, ar jums atrodo, kad projektas blogas, ar kad suma per maža.
Klausia Aurelijus Veryga. Dėkuoju, pirmininkė, gerbiama ministrė. Na, aš keletą klausimų turiu. Tai vienas toks esminis, kodėl taip ilgai delsėt, o dabar jau norit per vieną dieną priimti sprendimą, nes mūsų siūlymas buvo dar rugpjūčio viduryje užregistruotas. Kitas klausimas, tai kas taip esmingai pasikeitė supratime apie diskriminaciją, jeigu projektui, kuris buvo platesnė amžiaus grupė, Seimo teisės departamentas turėjo pastabą dėl konstitucingumo, jums susiaurinus nuostatą jau neliko, kaip ir pastabų dėl galimo konstitucingumo, tai kas čia tokio valstybei pasikeitė per porą mėnesių konstitucijoje, gal aš ko nors nežinau. Na ir dėl amžiaus grupės, kiek aš pasižiūrėjau statistiką, tai 4 kartus paauga mirtingumas, peržengus 60 metų amžiaus ribą. Jūs minit 2 kartus perėjusius 70-75. Tai manau, kad yra logika, kur pradeda aukti drastiškai mirtingumas nuo tos ribos siūlyti tokią kompensaciją. Ar jūs nemanot? Ačiū už klausimus. Na, dėl delsimo aš jau pasakiau projekto pristatymo pradžioje. Rugpjūčio mėnesį mes turėjome tikrai pakankamai gerus skiepijimosi tempus, net ir šitoje pačioje rizikingiausioje žmonių grupėje, kurie turi didžiausią galimybę sirgti, gulėti reanimacijoje ir numirti. Dabar dėl teisės departamento ar teisės aiškintojų aš atsakyti klausimą negaliu, bet jeigu jūs klausiate, kas pasikeitė, tai pasikeitė labai paprastas dalykas. Vakcinavimosi tempas nuo rugpjūčio mėnesio labai stipriai sulėtėjo. Ir man atrodo, kad nebe tam tikrų viešosios opinijos skleidėjų, kurie reiškia nepasitikėjimą, ar tai procesu, ar tai vakcinavimo buvimu apskritai. Ir tai darė realią įtaką. Realią įtaką, kuri menkino visų kitų turimų priemonių sprendimui priimti įtaką tam, kad galėtų tas tempas toks, kaip rugpjūtį buvo, išsilaikyti ilgesnį laiką. Tai jeigu apie tai, kas pasikeitė vakcinavimosi tempas ir šiandieniniai tiek imunizavimo, tiek reanimacijos lovų, tiek mirčių statistikos duomenys rodo, kad sprendimą mes privalome priimti ir privalome jį priimti greitai. Todėl, kad efektas gali būti tik tai tada, jeigu mes žmonėm pasakom, kad štai yra laikotarpis, per kurį jūs priėmė sprendimą, nes žinom, kad po to ir imunitetui susiformuoti reikalingas tam tikras ilgesnis laikas. Tai mes siūlome laiką, per kurį priėmus sprendimą jisai gautų papildomą paskatą materialinę. Tikrai nesijaučiu, kad teikiu čia kažkokį idealų sprendimą, jeigu galėčiau, neteikčiau. Bet man atrodo, kad mes sutarėm, kad sprendimą priimti vis tiek reikia, nes turim padaryti viską. Klausia Morgana Danielė. Taip, ministre, ačiū labai už pristatymą. Aš norėčiau paklausti, ar yra kažkokių duomenų, kurie parodytų, kad būtent pinigai yra ta paskatinanti priemonė, kurios dabar reikia, nes kai kalbam apie priežastis, kodėl seni žmonės nesiskiepija, na, tai galėtų būti šalutinio poveikio baime, kurią tarsi turėtų išspręsti tas žalos be kaltės atlyginimas, kuris jau yra pateiktas Seime. Ir lankymas namuose yra tokia, nu, tikrai stipri priemonė, kuri padeda žmonėm, kurie ir sunkiau juda, kurie yra labiau priklausomi nuo jaunesnių šeimos narių, tie jaunesni šeimos nariai dėl vienų ar kitų priežasčių neveža jų, neregistruoja skiepytis. Tai, sakykime, kodėl mes manom, kad šitos priemonės reikia ir ar paskaičiuotas tas galimos naudos ir žalos santykis, nes nu, vis tiek kalbam apie išmokas premijas antivakseriam tam tikrą prasme, tai tie, kurie nepasiskiepė laiku. Ačiū labai, gerbiama kolegė. Aš tikrai pritarčiau dėl to aspekto, kad na, lankymas namuose, lankomoji priežiūra, didesnis specialistų įsitraukimas, ne tik tai artimųjų, kurie lanko ir galimai daro ypatingai 80+, galbūt šiek tiek ir kitokią įtaką priimti sprendimą, nesiskiepyti, kad tie žmonės, kurie rūpinasi pagyvenusiais asmenimis, galėtų efektyviau galbūt atlikti tą darbą raginimo skiepytis ir tą irgi turime daryti. Aš manau, kad tarkim Skandinavijos šalių
šalise, kur yra labai išplėtotos tos paslaugos, ne tik aprūpinti maistu ar vaistais, bet lygiai taip pat ir skiepų klausimas, kurie yra profilaktiniai dėl komplikacijų. Galbūt tokių darbuotojų, tokių specialistų pagalba pasiekia didesnį efektyvumą negu pas mus. Pas mus apskritai nuo profilaktinių skiepų tikrai neturim didelio procento, didelio pagyvenusių asmenų tarpe, kad na, nėra tos vakcinavimosi kultūros kol kas, kad na, mes galėtumėm sakyti, kad esame labai pažengę toj vietoj. Bet eiti tą kryptim tikrai turim. Šita priemonė būtų kaip viena iš papildomų, kurie galėtų turėti paskatą. Ir piniginės priemonės taiko įvairios šalis, tikrai taiko ir Jungtinės Amerikos valstijos. Taip pat gal čia paminėčiau Švedijos pavyzdį, kur buvo berods Lundo universitete atliktas tyrimas, kad paskata, kuri siekia berods 20 eurų, padarė pozityvę įtaką bent 4% asmenų. Tai vadinasi, kaip motivuojanti priemonė jinai gali veikti. Aišku, žiūrėsim, kaip jinai veiks Lietuvoje, bet aš manau, kad jeigu turim bent na, menkiausią galimybę, kad ir 1%, kad ir keletą procentų paskatinti, ir apsaugoti, geriau tą padarykim ir priimkim tą sprendimą, negu jo nepriimkim. Dėkuoju, gerbiami kolegos, klausimams skirtas laikas baigėsi. Aš noriu atsiklausti Seimo, ar galime dar pratesti 10 minučių, kad užsirašę galėtų dar paklausti. Dėkuoju, be sąlygų, tiesiog jeigu Seimas pritarė 10 minučių dar pratesti, tai tuomet pratesime. Kęstutis Vilkauskas klausė. Ačiū, gerbiama pirmininkė. Na, kolegos jau minėjo, konstitucinės teisinės valstybės principai neatsiejami nuo teisingumo, tai šitas projektas iš tikrųjų man irgi būtent šiuo atveju kelia abejonių didelių. Bet aš norėčiau paklausti, dabar jūs numatote tas išmokas laike, yra, dabar jūs naudosit resursus, tai yra ta suma, kurią naudosit. Ir jeigu bus labai mažas procentas, gal yra tikimybė pagal žmonių nuomonę. Ar nevertėtų geriau padėti kitaip, tai yra įdėti būtent į medicininių paslaugų teikimą pagyvenusiems žmonėms, kurie skundžiasi, kad negali pateikti, turi lėtinių susirgymų įvarių. Tai galbūt tai būtų efektyvesnė priemonė. Ačiū. Tai jeigu mes turėsim mažesnį kiekį besivakcinuojančių su šios priemonės pagalba žmonių, tai maksimumas, kuris yra galimas, yra 27 milijonai, betgi išmoka bus skiriama pagal faktą. Tai tiek, kiek žmonių ateis, tiek valstybės resursų ir kainuos šitą priemonę. Mes tą pamatysime tik tai pasibaigus balandžio mėnesiui. Na, o kalbant apie medicinines paskatas, tai taip pat Sveikatos apsaugos ministerija yra nustačiusi ir priedus ir šeimos gydytojams ir kitiem, kurie rūpinasi, kad na, žmonės priimtų tą sprendimą vakcinuotis. Klausia Laima Nagienė. Ačiū, gerbiama pirmininkė, gerbiama ministrė. O galit man atsakyti, kas atsakys ir prisims atsakomybę už kitas mirtis, kai mes turime ženkliai didesnius skaičius už kitas ir dabar mes sakom, kad skiepai padės. Jūs galite man pasakyti, ar tikrai skiepai tai padeda, kad mes dabar mokėsime po 100 eurų ir tai rezultatas bus ženkliai geresnis. Paimkime statistiką, mes matome lygiai taip pat serga ir pasiskiepėja. Galbūt tik tai lengvesnė forma, gali būti, galimai. Būtų labai gerai, kad jūs paneigtume mano faktus. Ačiū. Na, man atrodo, kad mes turėtumėm prisiimti atsakomybę už didesnį kitų mirčių skaičių tuo atveju, jeigu nepadarytumėm visko, kad sergantis COVID-u žmonės neužgultų visų reanimacijos lovų, neperimtų visų kitų medicininių paslaugų tik tai COVID-o gydymui ir tokiu atveju mes nebūtumėm padarę viską, kad tas neatsitiktų. Tai čia aš matau savo atsakomybę ir aš matau mūsų visų, ne tik tai kaip ministras, bet ir kaip parlamento narės atsakomybę, kad padarytumėme viską, kad kuo daugiau žmonių priimtų sprendimą vakcinuotis, tuo būdu nesirgtų stipriai, negulėtų reanimacijos lovose, paliktų galimybę gydytis žmonėm, kurie serga kitomis lygomis ir be abejo, kad turėtume mažesnį mirčių skaičių. Klausia Tomas Tomilinas. Gerbiama ministrė, aš girdžiu jūsų žinę Lietuvai, kad kalti yra nuomonių lyderiai, kurie formuoja neigiamą nuomonę apie skiepus. Aš asmeniškai palaikysiu jūsų sunkių momentų ir nebandysiu čia postringauti apie pandemijos valdymą blogą gerą. Tačiau mano klausimas yra toks.
Ar jums netrodo, kad nuomonių lyderių, ir aš čia kalbu ne apie poną Gražulį, kuris man yra joks nuomonių lyderis, bet pavyzdžiui apie poną Vėgėlę, jų galimybės įtikinti žmonės yra susijusios su skaidrios, nešališkos diskusijos stoka Seime, mano galva. Susiformavo tam tikra pasaulėžiūra apie skiepus ir taip jinai egzistuoja. Man jį nepatinka lygiai taip pat kaip jums, bet jį egzistuoja. Ir pavyzdžiui, iš šios tribūnos konkrečiai aš net negirdėjau, kai vyko riaušės prie Seimo, aš negirdėjau nei vieno pasisakymo tą dien rūpimą temą apie skiepus. Todėl mano klausimas, ar jums netrodo, kad vengimas Seimo įsitraukimo į šitą diskusiją ir yra problema, kurią jūs bandot spręsti netgi ne jūsų srities klausimas? Aš manau, kad įsitraukimas parlamento yra svarbus. Ir aš dėkoju už tai, kad jūs suprantate momento svarbą ir tas palaikymas, net turint kartais skirtingus požiūrius į kitus priimamus ar ne valdymo sprendimus, aš tą tikrai vertinu. Bet man atrodo, kad mes parlamente tikrai diskutuojam tais klausimais ir turim skirtingas nuomonės, ar ne, ir vieni turi vienokias, kiti štai kaukę nusėmę, sėdi net burnos neužsidengę ir kažkodėl toleruojamės tuos dalykus. Tai čia tokia gal ironija, bet man atrodo, parlamente mes diskutuojam. Bet jeigu jau mes turėdami svorį visuomenėje ir mūsų žodis yra girdimas, kalbame dalykus, kurie gali pakeisti žmogaus nuomonę ir įtikinti nesiskiepyti, man atrodo, tai yra labai didelė atsakomybė tenkanti tiem žmonėm. Klausia Ieva Kačinskaitė Urbonienė. Ačiū gerbiamoji Seimo pirmininkė, gerbiama kolegė Monika, noriu pasiteirauti. Ar nemanote, kad tokia priemonė gali kaip tik sulėtinti skiepijimuose ir vakcinavimo tempus? Nes gali susiformuoti nuomonę, ir aš tikrai matau tas rizikas, kad na, žmonės pradės skiepytis tik tai tokiu atveju, jeigu gaus vienkartinę išmoką. Ir kalbu ne tik apie senjorų grupę, bet ir apie kur kas platesnę masę žmonių, kurie irgi taip pat jau yra pasiskiepę, tarkim, dviem dozėm ir turėtų gauti tą stiprinančią dozę. Tai mano supratimu, tokios labai siauros grupelės įskirimas gali iššaukti kaip tik neigiamą efektą. Čia galėčiau net palyginti, būtų kažkas panašaus, jeigu, tarkim, vaiko pinigus pradėtume mokėti tik paskiepytiems tėvams. Tai man atrodo, kad reikėtų galvoti, na, apie galbūt kitokias priemonės ir ar jų nesvarstėte už tos pačius pinigus panaudoti taiklesnės priemonės senjorų vakcinavimui paskatinti. Ačiū Jums labai, gerbama Ieva. Man atrodo, kad visos priemonės yra diskutuotinos, jeigu jos gali turėti poveikį. Apie visas galim kalbėti, apie visus pasiūlymus, kuriuos turim. Nes šiandien yra svarbu suvakcinuoti kuo didesnį kiekį žmonių. Rezultatai yra prasti. Situacija tikrai nėra gera. Tai ne tik šis, bet ir visos kitos idėjos, visi kiti siūlymai tikrai galėtų būti svarstomi. Dabar ar sulėtins, ar demotyvuos kitas grupės skiepytis, aš nemanau, todėl kad pagrindimas, kodėl yra šita būtent tikslinė grupė ir kodėl dabar tiek ekspertų nuomonė, tiek statistikos akivaizdus duomenys rodo, kad na, yra pamatuota. Tai darydamas pamatuotą sprendimą, net ir darydamas kompromisą, nes supranti, kad tai turi ir etinių tam tikrų iššūkių, ir neteiktum, jeigu būtų geras vakcinavimusi tempas kitokio projekto, tai tą mes abi turbūt puikiai suprantame. Tai svarstyti reikia visus projektus, kurie gali pastiprinti vakcinavimosi procesą, bet argumentų, kodėl pasirinkta būtent šita grupė ir būtent dabar, taip pat mes turime pakankamai svarių. Klausia Remigijus Žemaitaitis. Ačiū, gerbiama ministrė. Cituoju Jūs, kad nesuklyščiau. Jūs pasakėte, jeigu aš galėčiau, už tokio projekto neteikčiau. Prisimti atsakomybę už užimtus ligonius turėtume mes visi, influenceriai. Gerbiama ministrė, tai suprantu, kad Jūs to projekto tikrai neteikime, kai žmogus nesupranta, kad tai yra durnesnė įstatymo, ko gero negali būti. Kaip Jūs vertinate, prieš 3 savaites dalyvavo renginį, filmo pristatymė Šuolis, prezidentas Gitanas Nausėdas, kandidatė į prezidentus ir dabartinė Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen ir kartu dalyvavo kultūros ministras Kairys. Kaip Jūs manote, ar tokie pavyzdžiai, kada žmonės dalyvavo filmo pristatymuose, dalyvavo 200 žmonių ir visi sėdi be kaukių draugiškai susėdė, ar tai yra tinkamas pavyzdys šiandieną šiuo metu siūlyti senjorams po 100 eurų nusipirkti savo sveikatą? Gerbiamas kolega,
Pradėsiu nuo to, kad renginiai yra leidžiami, jie turi būti organizuojami, laikantis visų saugumo reikalavimų, turi būti žmonės su kaukėmis, turi būti išlaikomas visas reglamentavimas. Tai aš čia nesinoriu leisti į kažkokių pavienių renginių analizės ir man atrodo, kad žmonės tikrai gana saugiai savimi rūpinasi. Dabar kalbant apie atsakomybę. Aš kalbu apie atsakomybę, kurią mes turime turėti prieš sergančius žmonės, kurie pasirenka nesiskiepyti, todėl, kad yra įtikinti kažkokių kalbų, kažkokių postringavimų, pagristų, nepagristų, jau niekas nebegalvoja. Bet išgirsta šiek tiek dvejonės ir priima sprendimą nesiskiepyti. Ir tada kas atsitinka, tada žmogus suserga ir numiršta. Tai kas tada yra atsakingas? Klausia Dainius Kepenis. Dėkoju, pirmininkė. Miela ministrė, kaip žinia, jeigu palygintumėm praėjusių metų situaciją su šių metų, pernai dar nebuvo skiepų šiuo metu, dabar jau jie, kaip žinome, 70 paskiepyti, bet kartu su jais išaugo ir žala, atsirandanti po skiepų, mirtis pradėjo dažnėti. Tai gal reikėtų kalbėti ne apie kažkokias tai dovanėlės, bet apie draudimą, apie žmonių apdraudimą nuo nelaimių. Ir jeigu žmonės žinotų, kad jie yra apdrausti, jie žymiai drąsiau ir eitų skiepytis. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas, yra tūkstančiai žmonių, kurie kasdien rūpinasi savo imunitetu natūraliuoju. Ir galbūt būtų teisinga, kad šitiem žmonėm pradėtų jom kompensuoti abonementus į sporto įrenginius. Jeigu perka sportinę aprangą, dalyvauja renginiuose, turi išlaidų, laiką savo aukoja kiekvieną dieną. Tai nuo to jau pradėkime, kad tie žmonės, kurie rūpinasi, kad jie būtų skatinami, o ne aplamai taškomas dovanėlės į kairę į dešinę. Ačiū. Nu, ponas Kepeni, šiaip aš labiausiai norėčiau, kad valstybės biudžeto netekimus kompensuotų būtent tokie kalbėtojai, neatsakingi kalbėtojai, kurie padeda visuomeniai dvejoti skiepų naudą. Gerbiama ministrė, jūs atsakėte į klausimus, buvome pratęsę klausimams skirtą laiką, dėkoju jums už pristatymą, motyvai. Už kalbės Aurelijus Veryga. Dėkoju, pirmininkė, tai, na, gerbiama ministrė, nors jūs išsisukot nuo mano klausimą ir neatsakėt, kas pasikeitė konstitucijoje. Aš neklausiau, kas pasikeitė covidiniai situacijos, aš klausiau, kas pasikeitė konstitucijoje, kad siauresnis projektas yra įvertintas kaip jau nebeprieštaraujantis, o platesnis kaip prieštaraujantis. Tai tik toks buvo mano pastebėjimas ir aš manau, kad šita priemonė, kurią jūs teikėt, yra reikalinga. Ir dar daugiau tikrai raginu kolegas balsuoti už šitą projektą ir lygiai taip pat siūlau balsuoti ir už mūsų teiktą anksčiau projektą ir juos sujungti tam, kad būtų išvengta būtent šito įvardintos diskriminacijos, nes mūsų projektuose yra pateikti siūlymai ir dėl asmenų, kurie yra ne tik pagal amžių apibriežti, bet ir tie, kurie turi sunkių lėtinių ligų. Tai kviečiu palaikyti šitą projektą ir lygiai taip pat kviečiu palaikyti ir projektą, kuris bus po to. Dėkoju, motyvai prieš Algirdas Sysas, toliau posėdžiui pirmininkaus, pirmasis pavaduotojas Jurgis Razma. Ačiū, pirmininkė. Aš manau, kad šitas įstatymas demoralizuoja visuomenę. Nes kyla labai daug klausimų, kodėl tik 100 eurų, kodėl ne 200 ar daugiau. Kodėl nuo 75, nes tie skaičiai visi kintantis ir nenorinčių skiepytis ir nesiskiepinčių yra visose grupėse. Bet ir aš manau, kad na, visus, kurie ir tie patys 75 metų, kurie beveik 70 daugiau procentų pasiskiepė, na, jūs paliekat kvailio vietoje. Manau, ateis toks laikas, kai reikės trečiąją skiepytis vakciną, o gal reikės ir ketvirtąją, mesgi nežinom naujų atmainų, kokie, kaip mutuos tos, ir jeigu reikės kiekvieną kartą atidarinėti valstybės piniginę vien dėl to, kad, taip sakant, pralaužėm va dabar užtvanką ir paleidžiam tos 100 eurų, tai ne tas būdas, kuris
pirmiausia, suvienys visuomenė, padarys mus sąmoningesniais ir bendruomeniškesniais, jeigu mes norim tikrai gyventi ne karantinę, neuždaryti, tai tik per sąmonę mes galim tą padaryti. Per pinigus vargu bau, ar kada galėjot ką nors nupirkti. Nes nepaslaptis turbūt daugeliu Seimo narių, kas domisi šitą temą, skambučiai buvo iš tų pačių, kurie nori numirti, neskiepyti, kaip jie save įvardyje. Tai paprasčiausiai jie pasakė, kad na, tokiom sumom ar didesnėm net sumom jie vis tiek liks prie savo įsitikinimų. Tai ką mes darysim su tais žmonėmis? Na, manau, kad išleidžiat butelį, džiną iš butelio ir taip pasiekmė bus labai prasta, kalbant apie donorystę, apie kraujo davimą ir apie visus kitus, kur reikia paprasčiausiai empatijos, savanoriškumo ir kitų dalykų. Dėl motyvų pasisakė, dabar kol kas staptelsim ties šio projektu ir balsuosim nustatytų laikų. Tiksliau, balsavimo laikas, akivaizdžiai, pasislinks apie 10-15 minučių, nes dabar dar suteiksim galimybės pateikti savo projektą Aurelijui Verygai, darbotvarkės klausimas 1-5. Projektas 14-767, antras variantas, vienkartinės išmokos nuo COVID-19 pasiskiepijusiems asmenims skirtos vakcinacijai skatinti COVID-19 pandemijos padariniams mažinti įstatymo projektas. Aš pranešėjau truputį atsiprašau, nuo šoninio mikrofono nori, prašau žodžiu, Petras Gražulis. Tai gerbimieji, nu, ar jums neaišku? Klausykit, žmonės nepasitikė vyriausybę ir nepasitikė šitom vakcinom. Ir tuo labiau, kai jūs dabar pasiūlysit 100 eurų, tai pagalvos, nu visai kažkokį tai nesąmonės leidžia į kūną, kad reikia net mokėti. Man atrodo, turi keistis vyriausybė ir keistis tada visuomenės požiūris į vakciną. Kalbam toliau dėl motyvų, jau baigėsi tos kalbos. Taip, dabar dar Vilija Aleknaitė. Gerbiami kolegos, atidžiai sekiau šitą posėdį, būdama savo kabinete ir norėčiau atsakyti gerbiamam Žemaitaičiui dėl kino filmo Šuolis premjeros, kurioje dalyvavo valstybės vadovai, taip pat ir man teko dalyvauti ir kurioje mes buvome be kaukių. Tai noriu pasakyti, kad tuo laiku nebuvo operacijų vadovo įsakymo, kad kaukės privalomos. Todėl žmonės pasinaudojo tą galimybę būti be kaukių, bet to ten buvo įleidžiami tik tie, kurie yra pilnai paskiepyti ir turėjo galimybių pasus. Tai nereikėtų to renginio lyginti su tais, kurie įvyko vėliau, kai operacijų vadovo sprendimai jau buvo kitokie. Ačiū. Na, ne kaukių temą mes nagrinėjom, bet jeigu jau ją palėtėt, aš pastebėsiu, kad bent 3 Seimo nariai, tai yra Mindaugas Puidokas, Aidas Gedvilas ir Dainius Kepenys, nedėvi kaukių, o naudoja tik skydelius. Praėjusioje vyriausybės valandoje iš sveikatos apsaugos ministro paklausiau, ar skydeliai atstoja kaukės, buvo pasakyta, kad ne. Tai aš dar kartą tada kreipiuosi į etikos ir procedūrų komisiją, kad dėl 3 minėtų Seimo narių būtų išsiaiškinta, ar tai medicininės priežastys lemia, kurios leidžia nedėvėti kartais kaukių, ar vis dėlto čia yra pažeidimo atvejis. Dabar prašau pranešėjas, pristatykit projektą. Tai gal leisim pranešėjui. Tikrai, gerbiamas Remigijau, nebeteskim tos diskusijos apie tą renginį. Gerai, Remigijau Žemaitaitis, kurio pavardė buvo paminėta. Pirmininkė, ačiū Jums. Tai dabar kolegė, kur su Antano Matulo kalbas. Gerbiama kolegė. Gerbiama kolegė, Jumis aš replikuoju. Kad Jūs žinotumėte, Jūs pasiskaitykite, ką Jūsų ministrė Monika pateikė. Pateikė projektą, kad kompensuoti seniorams, kurie yra virš 65 metų, skirti po 100 eurų vienkartinį išmoką nuo rugpjūčio 16 dienos. Nesvarbu, kad operacijos vadovas rekomendavo nešioti kaukę. Šita kompensacija skirta nuo rugpjūčio 18 dienos. Dar gerbiama kolegė, aš Jums pacituoju, ką pasakė ministrė, kad influenceriai turi prisimti atsakomybę.
jūsų konservatorė ar konservatorių partijos narė, ar Šimonytės rėmėja, Agnė Grigaliūnienė, organizavo labai didelį renginį valdovų rūmose. Ten dalyvavo virš 150 žmonių. Gerbiamas kolega. Palaukit, tikrai... pirmininkė, aš atpareplikuosiu dėl jos renginių ir dėl kaukių nedėvėjimo. Tai jinai kaukių nedėvėjo, tai yra jūsų konservatorių elito žmogus dalyvavo. Tai kai jūs norite apšikti visus kitus Seimo narius, kad jie nedėvi kaukių, jūs pasižiūrėkite, ką daro elitas renginiuose. Ir žmonės prarado pasitikėjimą todėl, kad mes leidžiam organizuoti renginius. O baisiausia yra tai, kad ministras ir Nacionalinio visuomenės sveikatos centras šiandien išaiškino, kad tai buvo furšetas. Tai reiškia, mylėjai mano, tai... šiandien visi Seime, kurie esame ši čia, turime kavą, obulį arba da, galime kaukių nedėvėti, gerimas pirmininkė. Taip, Dainius Kepenis, to įjungsiu. Ačiū. Štai YouTube yra filmukas, kaip Raseiniuose žmogus su skydeliu bandė įeiti į Maksimos parduotuvę. Jam neleido ir atvažiavo keturi policininkai ir pagaliau įrodė, kad galima pasirodo naudotis ir skydeliu. Taip kad stebėkite YouTube, ten Žemaitis sėdėjo ir matysite, kad Lietuvoje žmonės susitvarko, savireguliacija vyksta. Ačiū. Gerbiamas kolega, etikos ir procedūrų komisijoje visą tai bus galima ir išsiaiškinti. Taip, Mindaugas Puidokas, prašau. Tai dėkui, kad ir man suteikėt galimybę pasisakyti. Tai kalbant apie veido apsauginius skydelius, tiek jūs, tiek ministras neįrodėt jokio, reiškia, įstatymo potvarkio arba ministro nutarimo, kurio būtų įvardinta, kad būtent šita apsaugos priemonė yra negaliojanti. Jūs mus matydavot su šitais apsauginiais skydeliais visą laiką, bet nei karto nepateikėt jokio, vėlgi, reiškia, raštiško įrodymo, kad su jais negalima būti. Ir iš viso visą laiką buvome su jais. O šiandien pirma diena, kada jūs išsakot staiga, kad su jais negalima būti. Tai aš šiuo atveju būnu kartais taip, kartais kitaip, bet aš tikrai nematau tame problemos, kadangi nėra raštiškai įvardinta, kad tai nėra ta priemonė, kurios negalima naudoti. Tai gerbiamas kolegų, tos momentus ir bus proga įsiaiškinti etikos komisijoje. Šiaip ne aš nustatinėjau, operacijų vadovas savo įsakymą įstęsiam posėdį. Aš atsiprašau pranešėjo, kuris čia kankinasi, laukdamas, kada jam bus leista kalbėti. Prašau. Ačiū gerbiamas posėdžio pirmininkė. Tai, na, gerbiami kolegos, aš suprantu, kad kiekvienas į šitą priemonę, tą vienkartinę kompensaciją, žiūrim turbūt iš šiek tiek skirtingo kampo, skirtingų pozicijų, bet aš pabandysiu visgi įtikinti jūs, kad šita priemonė yra reikalinga. Tai pirmiausia, tai nėra tiesiog išmoka susijusi, na, sakykime, su gyventojų pajamom, kuriai reikėtų ieškoti, na, tokio pat logikos arba tokio pačio supratimo, kaip, pavyzdžiui, pensijų didinimo ar kažkokių kitų išmokų, kurios yra susijusios su žmonių pajamom. Šita priemonė yra tikrai labai netradicinė, bet turbūt sutiksit, kad ir pati situacija yra visiškai netradicinė. Ir ar mes norim ar nenorim, dėja, bet turim labai nemažą dalį nepasiskiepijusių rizikos grupės asmenų, kuriam rizika yra žūti užsikrėtus COVID-inė infekcija pati didžiausia. Todėl mūsų teikiamam įstatymo projekte mes siūlom nustatyti, kad tokią išmoką galėtų gauti asmenys, kurie sulaukia 65 metų arba vyresnio amžiaus. Ir žinodami, kad Seimo teisės departamentas, matydami jų išvadą, išsakė tam tikrus pastebėjimus dėl galimos diskriminacijos, ką aš klausiau ir gerbiamos ministrės prieš tai pristatinėjant klausimą dėl vyresnės amžiaus grupės, kas pasikeitė konstitucijoje, nes buvo toks įrašytas galimas prieštaravimas, mes išplėtėm grupę įrašydami ir asmenis, kurie yra sergantis sunkiomis lėtinėmis ligomis. Tą sąrašą turėtų tvirtinti ministras. Tai vis tik tai manau, kad šitoj labai netradicinėje situacijoje reikia ir tikrai netradicinių priemonių. Ir išmoka yra tokia priemonė. Dar daugiau, tikrai rasim ne vieną dabar jau ir mokslinę publikaciją, kurie aiškiai rodo, kad daliai asmenų tai suveikia kaip paskatinimas. Tai tikrai nepaveiks visų žmonių, kuriuos, kaip jūs teisingai ir minėjote, turi savų įsitikinimų, turi savų nusistatymų, pakankamai kategoriškų nusistatymų.
bet ir nėra tokios vienos priemonės, kuri tinka visiems. Aš manau, kad mes turim ieškoti visų įmanomų priemonių. Kai kurie kolegos išsakė tokį kaip prieštaravimą, kad reikia nemokėjimo, bet reikia tiesiog apsaugos žmonėm arba žalos atlyginimo. Tai aš noriu tik kolegom priminti, kad Seime yra ir toks įstatymo projektas jau pateiktas ir jis yra pradėtas svarstyti. Tai bus dar viena priemonė, kuri padės daliai žmonių sukurti pasitikėjimą galbūt vakcinomis. Tai, na, aš noriu visgi paraginti jūs visus balsuoti už šitą priemonę ir balsuoti už būtent platesnį variantą. Aš tikiuosi, kad bus pritarimas ir šitam projektui, ir komitetas svarstydamas galės juos abu sujungti. Ir manau, kad tai būtų logiška padaryti, jo labiau, kad mūsų projektas buvo registruotas dar rugpjūčio vidurį. Ir tikrai nesutiksiu su ministrė, kad būtent dabar ta situacija paaiškėjo tokia, kad seniorai nesiskiepija. Jinai buvo aiški vasaros dar pradžioj, kad seniorų vakcinacija yra sustojusi. Dėl to ministerija ir pereidinėjo prie jaunesnių žmonių vakcinacijos. Tai kviečiu palaikyti šitą projektą. Ačiū už pateikimą. Dabar klausiančių netrūksta. Mindaugas Puidokas pirmasis klausė. Gerbiamas pranešėjau, iš tikrųjų užduosiu Jums panašų klausimą kaip ir ministrei. Tai tikrai mRNR vakcinų, kurie Malono nuomonę, jomis skiepinti reikėtų pirmiausiai būtent ir tikslingiausia yra rizikos grupių asmenys, seniorus, ypatingą nutukimą turinčius asmenys ir kitus. Bet ar vis tik tai su šiuo siūlymu mes nesukūrėme tam tikrą, na, dviprasmišką situaciją, kai nesivadovaujame Švedijos sėkmingą patirtimį, kai, na, Švedijoje per edukavimą ir per prievartos nebuvimą žmonės nebuvo atstumti nuo skiepijimuose tie, kurie priklauso rizikos grupėms, o šiuo atveju duodami 100 eurų tiems žmonėms, kurie dabar, na, ryšis pasiskiepyti, mes kaip ir nuskaudžiam visus tuos seniorus ir žmonės, kurie jau yra 2 kartus pasiskiepiję. Ir daugybė seniorų kreipiasi į mane ir jie teigia, kad, na, mes tikrai pasiskiepijome 2 kartus, bet va, 3., 4. kartą neketiname to daryti ir kad tokia pataisa tikrai, na, būtų neteisinga ir juos nuskriaustų. Tai ką Jūs manote, ar nekintintumėte pakoreguoti būtent savo teikiamą projektą, kad ir tie žmonės, kurie yra pasiskiepiję seniorai 2 kartus, taip pat gautų tą išmoką. Ačiū labai už klausimą, su dalim pastebėjimo tikrai sutinku ir ne tik Švedija sugebėjo paskiepyti praktiškai 100% rizikos grupės asmenų, tą pavyko padaryti Islandijai, Danijai, Maltai berods, tai dėja, bet mes laiko atgal nebeatsuksim. Ir aš turėjau labai skeptišką požiūrį į galimybių pasą, kaip į priemonę, kuri yra labai netaikli, kuri veikia pirmiausia jaunų žmonės, kuri priešina visuomenę. Bet manau, kad mes tiesiog gaištam laiką, kalbėdami apie tą, ko mes nebegalim jau pakeisti. Mes negalim laiko atsukti atgal ir padaryti, kad galimybių paso nebūtų, kad vyriausybė kažkokį kitą sprendimą priimtų. Dabar turim tokią situaciją, kokią turim. Seniorai yra nepaskiepyti ir reikia galvoti, ką daryti. Dar daugiau aš pasikartosiu tiesiog, Mindaugai, dėl pačio, nu, kaip pasakyti, tikslumo tos priemonės, taiklumo, jinai nėra kažkokia, kaip pasakyti, teisybės paieška, nes kai mes kalbam apie bendrai socialinės išmokas, apie pensijas, apie kažkokias kitas, tada mes ieškom to socialinio vadinamo taiklumo, žiūrėdami į pajamas ir panašius dalykus. Čia yra tokia tikrai, na, pozityviai diskriminacinė priemonė, kuri turi paskatinti žmonės nepasiskiepijusius ateiti. Ir tiesą sakant, mūsų projekte yra registruotas jau siūlymas išplečiant ne tik tai grupę į asmenis, kurie turi sunkių lėtinių ligų, bet ir įrašant, kad besiskiepijantiem pagal pilną vakcinacijos planą, tai reiškia, jeigu 3., tarkim, vakcinos dozė būtų įtraukta į vakcinacijos planą, tai pagal mūsų siūlymą jiem taip pat galiotų šitą išmoką. Tai bet vėlgi, kaip ir sakiau, ta 3. dozė, jinai turi būti įtraukta, patvirtinta ir įtraukta į vakcinacijos planą, tada tai galiotų. Klausė Valius Ažuolas.
Gerbiamas kolega, iš tikrųjų, kaip Jūs vertinate dabartinių valdančiųjų tą vadinamą prievartos metodą taikymo, kad botago ir pirago principas dabar gaunatės? Jūs siūlote piragą, valdantieji siūlo botagą. Tai kaip elgtis tam pensininkui, kuriam ir botagas, ir piragas kartu? Bet ir iš tikrųjų liūdniausia yra tai, kad jis nusivėlė ne dėl to, kad jam, kaip sakant, ar botagą, ar piragą siūlo, o dėl to, kad jis negauna kitų sveikatos paslaugų. Kaip pavyzdys, kosminės eilės, daktarai gydo telefonu, prisirašyti kažkur papulti neįmanoma. Tai gal, kaip Jūs galvojate, gal būtų kryptingiau tą 30 milijonų eurų, kur dabar planuojama po 100 eurų išleisti, gal tos 30 milijonų skirti gydymo įstaigom ir tom paslaugom užtikrinti, kad jos būtų galima greičiau gauti ir žmonės nemirtų nuo kitų ligų, o ne nuo COVID-u. Ačiū, kolega, už klausimą. Na, pirmiausiai, tai manau, kad tikrai to 30 milijonų ar 27, kur skaičiuoja, tai čia kitam projektui ankstesniam buvusiam, tikrai nereiks, nes neteis tas 100% likusių neskiepytų ir tikrai tokių išmokų de facto jų realiai nebus. Būtų labai gerai, jeigu tai paskatintų bent 10% tų dar neskiepytų žmonių ateiti. Kitiem veikia kiti motyvai ir mes juos esam gisiūlę ir atvažiavimą iki namų ir šeimos gydytojo skatinimą ir visus kitus mechanizmus, tai jie vienas kitam neprieštarauja. O dėl to prievartinio mechanizmo, tai čia jau nebe savo nuomonę pasakysiu, bet yra dabar jau atsiranda tikrai ir mokslinių publikacijų, kurios aiškiai rodo, kad tas spaudimo mechanizmas, jisai kai kur suveikia kaip skatinantis, bet paskatino ne visai tas grupės, kurias reikėjo, bet sukūrė labai didelę priešpriešą. Ir tarptautiniai ekspertai dabar jau kalba tikrai labai rimtai, kad tai gali griauti pasitikėjimą ir kitomis vakcinomis, ne tik tai covidinė vakcina. Bet aišku, vėl laiko, kaip aš sakiau, mes atgal nebeatsuksim ir vyriausybė turi stengtis pasitikėjimą atkurt, bent jau tokią priemonę. Klausia Linas Slušnys. Kartu su skiepais atsirado daugiau atvejų ir mirčių, tai jūsų kolegos pareiškimas šiame jūsų frakcijos kolegos pareiškimas šiame posėdyje. Jūs puikiai žinote, kaip ir aš, kad nėra nekaltų politikų žodžių. Taip pat žinote, kad norint mokėti nuo 65 plus žmonėms nemažai reikėtų papildomų lėšų iš biudžeto. Ar negalvojate, kad galėtumėte asmenims šitam tarpe tarp 65 ir 75 metų skiepus apmokėti jūsų frakciją arba net ir partiją, kurie nuolatos skleidžia melą apie skiepus ir jų žalą žmonėms, trikdydama rimtį ir susitelkimą? Ačiū, kolega, už klausimą, bet žinot, mes abu esam psichiatrai. Ir manau, kad mes turėtumėm tikrai temperatūrą nekelt visuomeniai, o galvot, kaip ją sumažint, ar ne? Ar tai, ką Jūs pasakėt, prisideda prie kažkokio, nežinau, sutarimo šitoj salėj? Man atrodo, kad tai pila vėlgi žibalai į ugnį, kur aš nematau jokio reikalo tą daryti. Ir kas iš to, kad mes čia ginčiamės apie tokius dalykus, puikiai suprantam, kad jie yra politiniai tiesiog pasišpilkavimai ir aš nepritariu nei Dainiaus pasakymui, nei Jūsų pasakymui nepritariu. Ir manau, kad reikia tiesiog racionaliai galvojant susitart, nesiginčyt, aš tikiuosi, kad Jūs racionaliai pasielgsit balsuodami už šitą projektą, kad nebus čia partiškumų, politiškumų, nes aš žiūriu tam tikrų diskriminacijų tam pačiam teisės departamento išvadoj, kodėl jinai yra kitokia, kitos politinės jėgos pateiktam projektui, nors jis yra siauresnis konstitucinė prasme žiūrint. Tai manau, kad nesišpilkuokim, nesipykim, o tiesiog priiminėkim sprendimus, nes to skaldimo visuomenė ir taip yra jau per daug. Klausia Lukas Savickas. Atsisako Lukas. Taip, tada Laima Nagienė klausia.
Ačiū gerbiamas pirmininkė, gerbiamas kolega, noriu paklausti, sakykite, prašau, dėl kokių priežasčių nėra patvirtintas ligų sąrašas, dėl ko galbūt negalėtų ir pasiskiepyti. Nes to ligų sąrašo, kiek sveikatos ministerijos mes klausime, tai tik tai jie alergiją įvardina. Bet mes žinome, kad tikrai kai kurie medikai ir tikrai nerekomenduoja skiepytis. Ar jums netrodo, pusantrų metų jau praėjo, kai mes kalbame apie šitą COVID-ą, kodėl šitiek ilgai mes neturime šito sąrašo ir neturi šeimos gydytojai sąrašo? Ačiū. Ačiū labai už klausimą, bet bijau, kad aš nebesu toj pozicijoje, kad galėčiau į atsakyti jum. Negaliu pasakyti, kodėl sąrašas nėra patvirtintas, nes tą turėtų ministras padaryti tokį sąrašą. Patvirtinti, aš jau to padaryti jokiom aplinkybėm negaliu, galiu tik teoriškai pasvarstyti, kodėl jo galbūt nėra pilno. Tai pirmiausia dėl to, kad šitos vakcinos yra visgi naujos ir dalis informacijos apie tai, kam galima, ko negalima jomis skiepyti, renkasi dabar. Ir dabar yra registruojami visi nepageidaujami pašaliniai poveikiai, yra farmakologinio budrumo sistema, kuri įpareigoja kiekvieną mediką, o net ir žmogų, kuris patiria tam tikrus nepageidaujamus reiškinius, apie tai pranešti. Gal tų duomenų yra nepakankamai, nežinau, aš negaliu tiesiog atsakyti. Kažkokia matyti yra, galbūt tikiuosi, kad tai yra objektyvus dalykai, dėl kurių nėra kitos lygos, kaip jūs sakote, trauktos. Tai tiesiog, nežinau, mano pasvarstymas toks labiau teorinis. Paskutinis klausė Algirdas Sysas. Ačiū pirmininkė, gerbiamas kolega, gerbiamas ministrė buvęs. Mano klausimas būtų, kiek jūs manote žmonių pasiskiepus priėmus ar prieš tai siūlytą vyriausybės projektą, ar jūsų skiriant šitos 100 eurų? Galit pasakyti, kaip visgi 4 metus vadovavę sveikatos apsaugai, išmanantis skaičiuose, išmanantis tendencijose, tai kiek statot? Taip, 75, pavyzdžiui, amžiaus, jie dabar nepasiskiepė, kaip sakė ministrė, taip, 25%. Tai bent pusę pasiskiepės, ar ne? Ačiū labai už klausimą, nesu labai azartiškas, kad mėgčiau statyti ant skaičių. Bet jeigu rimtai kalbant, dabar kolegė Ligita kaip tik rodė vieną iš apklausų berods Klaipėdos internetiniam portale, kur žmonės atsakinėjo, ar jie skiepytusi. Tai jeigu neklystu, buvo ten apie 11%, kurie nurodė, kad suveiktų jam. Tai aš manau, kad yra visai neblogas procentas, nes, žinot, kaip ir sakiau, nėra vienos priemonės, kuri visiems suveiktų. Pas dalį senjorų tiesiog reikia atvažiuoti į namus, nes jie neturi su kuo atvykti iki vakcinacijos vietos. Tai 10% su išmoka, 10% galbūt atvažiavus. Dar kažkokias tai priežastis pasižiūrėjus, gal reikia asmeninio pokalbio su šeimos gydytoju, kuris autoritetingai paaiškintų ir pasieksim vakcinacijos tokį skaičių, koks yra reikalingas. Bet manau, kad 10% būtų geras rezultatas. Ačiū. Atsakėte klausimus. Dabar vienas už, vienas prieš. Tomas Tomilinas kalba. Gerbiami kolegos, norėčiau palaikyti projektą ir paskelbti tokią žinią visuomeniai, kad parlamente tikrai atsiranda protingi ir racionalūs pasiūlymai, kaip geriau valdyti pandemiją. Iniciatyva atsiranda ne tik vyriausybei, bet ir parlamente. Parlamentas įsitraukia į diskusijas dėl to, kodėl žmonės nesiskiepia, kokios informacijos trūksta. Kur yra problemos, mes girdime žmonės, mes girdime jų racionalius nuogastavimus, argumentus, girdime nuomonių lyderius, kurie yra galbūt kitokios nuomonės. Taigi de facto parlamentas pagaliau įsitraukė. Jau bent, aš matau trečią opozicijos idėją, kurią vienai per kitai priima valdančioji dauguma ir nereikia čia savintis tų idėjų, labai gerai, kai vieni perima kitų idėjas ir pateikia, čia jokios problemos nėra. Aš tik priminsiu, kad mes po pietų svarstysime būtent tokį sistemiško parlamento įsitraukimo į pandemijos valdymo klausimus šiandien po pietų
Taip pat norėčiau priminti valdančiai daugumai, kad turime skiepadienio klausimą, kuris galbūt dar kažkiek procentų paskatintų ir kitos amžiaus grupės žmonių įsitraukimą į vakcinaciją, o vietoj to, kad galimybių pasą griežtinti, tai galėtume tą svarstyti dar. Taigi siūlau pritarti Aurelijos iniciatyvai, kaip ir pritarti valdančių iniciatyvai, juos sujungti. Ir mano galva, būtų klaidingas žingsnis daryti skubą, geriau tą papildomą savaitę padiskutuoti, parodyti visuomeniai, kad Seimas realiai įsitraukia į pandemijos valdymą ir tai būtų daug sveikiau negu tas greitas skubus priėmimas per vieną dieną. Prieš kalbą Audrius Petrošius. Aš taip pat kaip ir kolega Tomas džiaugiuosi to, kad yra diskutuojami ir aptariami įvairūs variantai. Tačiau šiandien, pasveriant visas rizikas ir finansinės galimybės, tokio pasiūlymo palaikyti negaliu ir tam priežastis yra labai paprastas. Sakyčiau, gal truputėlį per mažai ambicingas tas mūsų planas, o gal toks, koks turi būti, bet prieš tai svarsytame klausime mes aptarinėjame 75 plus amžiaus grupės statistikas. Tai toje amžiaus grupėje mirčių yra beveik tiek, o gal net ir daugiau nei visose kitose amžiaus grupėse kartu sudėjus. Tai jo labiau tos 75 plus amžiaus grupės asmenys yra labiau paveikus tiek artimųjų nuomoniai, tiek priklausomi nuo artimųjų veiksmų. Tai, kaip jau minėjau, pasirinkti visas rizikas ir finansinės galimybės, tai yra rizika mirti šitai amžiaus grupiai, tai manau, kad šitas sprendimas yra reikalingas, nepaisant to, kad nesu šito sprendimo labai didelis fanas, bet jeigu yra bent kažkokia galimybė išgelbėti gyvybės ir mes tą galimybę turime galimybę pasinaudoti, tai tą ir turėtumėm padaryti. Tai kolegom priminsiu visai neseniai taikytą priemonę, kada prie tam tikrų aplinkybių buvo suteikiama galimybė atleisti nesiskiepijusius darbuotojus, tai irgi sukėlė įvairių reakcijų visuomenėje, bet beveik 3 savaitės mes turėjome tikrai ypatingai aukštus rodiklius. Tai aš kažkaip tikiuosi, kad ir iš to pirminio 75 ir vyresnių amžiaus grupių žmonių paskatos mes sulauksime galbūt ne tokio rezultato, bet jeigu taip sudarys galimybės bent keliam procentam papildomai pasiskiepyti ir išgelbėti bent kelias papildomas gyvybės, tai tikrai bus verta. O kaip jau minėjau, paskatinti visus seniorus šiandien matyt, mūsų valstybė yra per didelė prabanga. Galbūt prie šito sprendimo prieisime visai netrukus, nors norėtųsi tikėti, kad sąmoningumas vis dėlto jiems viršo ir tie skaičiai pradės džiuginti patys. Motyvai išsakyti. Dabar klausimas 1.6, balsavimas dėl projektų. Tai pradėsim tokią tvarką, kaip projektai surašyti darbotvarkiai. Kviečiu visus grįžti į savo vietas, nes pirmiausia svarbus balsavimas dėl Konstitucijos 67, 119, 122, 124, 141, 140 straipsnių pakeitimo įstatymo projekto 14.640 antras variantas. Balsuojam ar pritariam po svarstymo. Balsavo 128, už 124, prieš nėra, susilaikė 4, po svarstymo pritarta. Toliau projektai 131-132, kadangi svarstymo stadija, galim balsuoti už abu iš karto, tai Seimo nuolatinio atstovo Europos Sąjungų įstatymo pakeitimo įstatymo projektas ir rėdintysis valstybės tarnybos įstatymo atitinkamų straipsnių ir priedų pakeitimo įstatymo projektas. Balsuojam ar pritariam po svarstymu.
Balsavo 129, už 123, prieš nėra, susilaikė 6. Po svarstymo minėtėm projektam pritarta. Darbotvarkės klausimas 1.4, 14.910. Vienkartinės išmokos pasiskiepijus vakciną nuo COVID-19 lygos, koronaviruso infekcijos, įstatymo projektas, kurį pateikė ministrė Monika Navickienė. Balsuojam ar pritariam po pateikimo. Balsavo 123, už 81, prieš 12, susilaikė 30. Po pateikimo pritarta, vyriausybė prašo svarstyti šį projektą ypatingos skubos tvarka. Dėl to apsispręsim balsuodami, nes suprantu, kad yra įvairius nuomonės. Balsuojam ar pritariam ypatingai skubai. Taip, balsavo 126, už 68, prieš 31, susilaikė 27, pritarta ypatingai skubai. Tai dabar pagrindinių komitetų siūlomas sveikatos reikalų komitetas. Tikiuosi, kad galim bendrų sutarimų sutarti. Gal būtų gerai, kad komiteto pirmininkas praneštų, kada planuoja komiteto posėdį, kad Seimo nariai žinotų, iki kada jie gali užregistruoti pasiūlymus. Kolegos, posėdis numatytas 13:15 šiandien. Taip, o tada mes projekto svarstymą turėsim 14:30, nors turi būti 3 valandos praėjusios. Tai tada atitinkamai 15:10 maždaug, tai tiesiog sukeisim popietinės darbotvarkės projektus vietom. Taip, dabar dėl šio projekto viską išsiaiškinom. Kitas projektas, 1.5, 14.767, antras variantas, vienkartinės išmokos ir taip toliau. Įstatymo projektas. Pranešėjas buvo Aurelijas Veryga. Balsuojam ar pritariam po pateikimo. Balsavo 121, už 309, prieš 7, susilaikė 75, nepritarta. Dabar balsuosim alternatyviai. Kas balsuos už, pasisakys už gražinimą tobulinti, kas balsuos prieš, pasisakys už atmetimą. Balsavo už 56, prieš 62, tokiu būdu projektas yra atmetamas. Baigiam balsavimus, dabar tęsiam svarstymus.
Darbo atvarkės klausimas 1.7. 14.716 antras variantas. Kilnojamų kultūros vertybių apsaugos įstatymų eilės straipsnių ir priedo pakeitimų ir įstatymų papildymų 15 prim. Straipsnių įstatymų projektas. Svarstymas. Išklausysim kultūros komiteto išvadą. Laukiam kultūros komiteto pranešėjų. Taip. Liuda Pociūnė nepasakys komiteto išvadą. Kultūros komitetas apsvarstė šį projektą. Keletą pasiūlymų buvo pateikęs Teisės departamentas. Komitetas vienbalsiai jiems pritarė. Ir taip pat pačiam įstatymo projektui pritarta bendru sutarimu. Ačiū. Diskusijoje nėra pageidaujančių kalbėti dėl motyvų. Tuoj patikrinsim. Dėl motyvų taip pat niekas neužsirašė. Tada keliam balsavimą į numatytą intervalą. Toliau projektai 181-182. Dėl Seimo delegacijų sudarimo. Čia aš pats esu projektų teikėjas, bet priėmimo stadijoj čia pranešėjų vis tiek nebėra kas veikti, tai tiesiog pirmininkaudamas teikiu priėmimo pastraipsniui. Ar galim pirmą straipsnį priimti bendrų sutarimų? Prieštaraujančių nėra. Antrasis straipsnis. Pritariam bendrų sutarimų. Trečiasis straipsnis. Niekas neprieštarauja bendrų sutarimų. Ketvirtasis straipsnis. Pritariam bendrų sutarimų. Penktasis straipsnis. Pritariam bendrų sutarimų. Šeštasis straipsnis. Pritariam bendrų sutarimų. Septintasis straipsnis. Niekas neprieštarauja, pritariam bendrų sutarimų. Aštuntasis straipsnis. Pritariam bendrų sutarimų. Devintasis straipsnis. Priimam bendrų sutarimų. Dešimtasis straipsnis. Priimam bendrų sutarimų. Pastraipsniui baigiam. Dėl motyvų niekas nepasisako. Balsavimas nustatytų laiku. Kitas projektas. Taip pat priėmimo stadija dėl Seimo delegacijų pirmininkų ir jų pavaduotojų patvirtinimo. Čia manau, kad taip pat jokių diskusijų nesukels, čia mūsų vidinės virtuvės formalumai. Du straipsniai, galim pirmą straipsnį bendrų sutarimų priimti, priimam. Antrą straipsnį, priimam bendrų sutarimų. Dėl motyvų kalbančių nėra. Balsavimas posėdžio pabaigoje dėl priėmimo. Dabar darbotvarkės klausimas 1.9. 14.774 Seimo rezoliucijos dėl tėvų teisių užtikrinimo švietimo sistemoje projektas. Dabar prašysiu, kad man pasakytų, kurioje stadijoje buvo pertrauka. Tai mane informuoja, kad pateikimas turi būti dabar, nes toje stadijoje buvo pertrauka paimta. Prašau į tribūną kviečiu Seimo narį Astą Kubilienę. Ačiū posėdžio pirmininkė. Gerbiami kolegos, šiandien jums pristatau Seimo rezoliuciją dėl tėvų teisių užtikrinimo švietimo sistemoje. Pats projektas nėra ilgas ir tikiuosi, kad jūs susipažinote, bet pagrindinės idėjas ir motivaciją norėčiau pristatyti ir tikiuosi ir valdančiųjų balsų. Šią rezoliuciją dar kartą siekiama išsakyti Seimo nuomonę išskirtinių valstybei nepaprastai reikšmingų klausimų, tai yra patvirtinti, kad tėvai yra pirminiai savo vaikų atstovai ir jų interesų gynėjai. Jiems tenka pagrindinė atsakomybė už vaiko auklėjimą ir vystimąsi.
ir kad bendradarbiavimas su tėvais turi būti grindžiama visa valstybės švietimo politika. Krizinių valstybės situacijų metu visuomenėje kilęs susipriešinimas tarp įvairių visuomenės grupių ir valdžios gali būti sprendžiamas visomis veiksmingomis priemonėmis. Pirmiausiai, reiškiant pagarbą vieni kitiems, užtikrinant pagrindinės prigimtinės teisės tiek realiai, tiek ir formaliai. Ir nesvarbu, ar mes esame valdančiojoje daugumoje, ar esame mažumoje, manau, kad Seimas tikrai neleis riboti žmogaus teisių, taip pat ir tėvų teisių švietimo srityje. Todėl ši rezoliucija yra simbolinė, bet manau labai reikšminga, kurią galime atsigręžti į pamatinius mūsų valstybės principus. Be kita ko, šita rezoliucija vieningai galime rekomenduoti vyriausybei, esant galimybei, pilnai neatsisakyti kontaktinio ugdymo, nes pandemija iš tikrųjų parodė, koks jis yra žalingas tiek tėvams, tiek vaikams, tiek pedagogams. Kartu pritardami šiai rezoliucijai galime bent iš dalies nuraminti nuogastaujančius balsus, kurie teigia, kad nacionaliniame susitarime tėvų organizacijoms, tėvų balsui neatsirado vietos. Neatsirado vietos asociacijoms kaip strateginiams partneriams švietimo sistemoje. Kai kurie tėvai mato, kad tai yra ženklas ir nerimauja, kad jų balsas bus vis mažiau girdimas. Negalime nereaguoti į šiuos nuogastavimus, nes tyla yra atsisakymas pripažinti tėvų konstitucinės teisės ir tai leis plisti įvairioms sąmokslo teorijoms ir nepasitikėjimų valstybė bei tautos atstovais. Gerbiami kolegos, mes šiandien matom drastiškai krintantį pasitikėjimą žiniasklaidą, bet aš kviečiu šiandien jūs pasižiūrėti į pasitikėjimą mumis, Seimu, kurio pasitikėjimas taip pat yra labai mažas, ir imtis priemonių, kurios parodytų, jog esame verti didesnio pasitikėjimo iš tų, kuriuos mūsų konstitucija įvardijo kaip visuomenės ir valstybės pagrindą. Taigi, gerbiami kolegos, kviečiu pritarti rezoliucijai. Jūsų noriu paklausti nemažai Seimo narių. Pirmoji klausė yra Kačinskaitė Urbonienė. Ačiū gerbiamas posėdžio pirmininkė, gerbiama pranešėja. Iš tikrųjų susipažinau su rezoliucijos projektu. Visos išsakomos idėjos ir tikslai yra tikrai labai geri ir atliepiantis šių dienų aktualijas. Gal jums teko matyti konkrečių pavyzdžių, gauti konkrečių skundų ir juos galėtumėt šiek tiek pagarsinti, kur konkrečiai buvo pažeistos tėvų teisės, kalbant apie konkretesnius atvejus, o ne tam tikrą vykdomą ministerijos ar vyriausybės ar Seimo politiką? Ačiū už klausimą, gerbiama kolegė. Iš tikrųjų, kada mes kalbame apie švietimo programas, mes kalbame apie specifinius dalykus ir ten yra ekspertų klausimas. Ta nurodo ir mūsų konstitucija, kad mokslas turi būti neutralus. Tačiau ta pati konstitucija nurodo, kad jeigu yra kalbama apie vertybinius dalykus, apie vertybinius pasirinkimus, moralinius pasirinkimus, tai tėvai yra būtent tie žmonės, kurie pirmieji turėtų dalyvauti. Iš tikrųjų, bendraut su įvairiomis organizacijomis, jų yra tikrai nemažai, stebime, kad paskutiniu metu švietimo ministerija iš vis atsisako juos įtraukti į darbo grupės. Mokyklos taip pat imasi savarankiškų kvietimų tam tikrų organizacijų, kurios dėsto vienokius ar kitokius vertybinius dalykus, nesitardamos su tėvais, su tėvų organizacijomis. Tai konkrečių pavyzdžių iš tikrųjų yra ir čia ypatingai kalbant apie tai, kad yra dėstomas, kalbant apie lytiškumo ugdymo programas ir panašiai, tai visiškai yra nesitariama su tėvais.
Toliau klausia Vytautas Mitalas. Dėkoju, gerbiamas pirmininkė, gerbiama kolegė, jūs esate mokslo žmogus, jūs esate gydytoja. Norėjau paklausti, ar nematytumėt vietos kažkaip papildyti tą rezoliuciją, kad taip pat mokslo sakomos ir įrodymais grįsto žinios taip pat būtų perteikiamos Lietuvos švietimo sistemoje, nes iš tikrųjų tai be to tai gali siūsti ženklą, kad na, mes kažkaip ir skatiname tų tokių paralelinių visatų susikūrimą. Aš na, girdėjau, kad kai kurie tėvai neturėdami teisę aišku rinkti savo mokyklą, dabar jau galvoja ir apie antivakserių mokyklas ir kitus panašius dalykus, tai man atrodo mokslo žinių papildymas tikrai padėtų. Ir dar, jeigu turiu šiek tiek laiko, norėčiau taip pat paklausti, kokių tėvų organizacijų jūs norėtumėte įtraukti aktyviau, kokias jas į šį procesą, nes tėvų forumo ataskaitinėme susirinkime, kuris neseniai vyko, dalyvavo tik 6 žmonės. Tai gal tuos reikėtų kažkokių platesnių tėvų organizacijų, kurios galėtų gerai atstovauti šį klausimą. Ačiū labai. Ačiū, gerbiamas kolega. Iš tikrųjų, pritariu jūsų pasisakymui, kad turėtų dalyvauti kuo daugiau įvairių organizacijų. Tai šitai rezoliucijai palaikymą išreiškia nemažai organizacijų, aš visų neprisiminsiu, bet keletą galiu pasakyti. Nacionalinė šeimų ir tėvų asociacija, Sąjunga vardan šeimos, Lietuvos tėvų forumas, Rengimo šeimoje asociacija ir kitos organizacijos, tikrai neprisimenu visų pavadinimų. Dabar atsakant į pirmą dalį jūsų klausimo, tai aš kėliau savo ir su kolegomis šitai rezoliucijai truputėlį kitus tikslus. Tai, kad nesvarbu vienokia ar kitokia tiesa yra dėstoma, bet tai turėtų būti derinama su tėvais. Aš jau kalbėjau, kad apie mokslo grįstus dalykus, apie matematikos, pavyzdžiui, kažkokias tai formulės, mes čia nekalbam lygiai taip pat, kaip mes nekalbam, kada pacientų organizacijos įsitraukia į sveikatos apsaugos sistemos kūrimą, dalyvauja ir panašiai. Tai čia lygiai tas pats, mes labiau kalbame apie tai, kad parenkant vaikams vienokias ar kitokias moralinės normas, filosofiją, jei norite, tai tėvai turėtų dalyvauti. Tą nurodo ir konstitucija. Klausė Edmundas Pupinis. Ačiū, gerbiamo kolega. Na, iš tikrųjų, daugiausiai klausimų kyla, kodėl jūs pasirenka tokią formą. Seimas paprastai reguliuoja viešąjį gyvenimą įstatymais. Na, jeigu mes svarstom tarptautinius kažkokius santykius, tai taip, mes priimam tam tikras deklaracijas, rezoliucijas. Tai iš tikrųjų, kodėl ne įstatymus teikėte, o iš tikrųjų tokį virpinimą oro darote rezoliucijos pagalba. Ir jūsų tam tikri įsireiškimai, pavyzdžiui, reiškia, pripažindamas prigamtinę teisę nevaržomai rūpinti savo dorovinių ir religinių auklėjimų. Atrodo, kad kažkas tai draudžia. Ar turite tokių faktų, kad iš tikrųjų tai yra kažkur tai reguliuojama, kišamasis, na, nežinau, aš taip pat esu tėvas, reiškia, ir nežinau, kad kas vardytų. Arba tarkim, kad teisėsaugos procesą netraukiamos asociacijos turėtų būti įtraukiamos. Tai jos visada įtraukiamos. Tik tai aišku, smagu, kad jos ateitų be akmenų, reiškia, ir diskutuotų normaliai. Tai kodėl jūs keliat problemas, kurių iš esmės nėra, pavyzdžiui, dėl religinio auklėjimo, dėl iš tikrųjų įtraukimo asmenų. Kai kada prisišaukti sunku. Ačiū už klausimą. Noriu pradėti patarlę. Jeigu nežinau, tai vadinasi nėra, ar ne, jeigu viską žinau, na, negali tai būti. Iš tikrųjų, mes žinom, kad tėvų organizacijos netgi yra parengusios kreipimasi dėl konstitucinių tėvų teisių užtikrinimo. Man atrodo, jūs taip pat gavote į savo pašto dėžutę. Jeigu ne, tai buvo paskelbta BNS sistemoje, tikrai galite pasižiūrėti. Tėvai nerimauja, tėvai mitinguoja prie švietimo ministerijos, visai neseniai birželio mėnesį vyko mitingai, kad tėvai yra išbraukiami iš darbo grupių, jie yra ignoruojami tiek švietimo ministerijos, tiek kitų valstybinių institucijų švietimo srityje, tiek ir pa kai kurių mokyklų.
Jeigu kalbėti apie teisinę bazę, ką jūs kalbate, tai žinoma, Konstitucijoje yra aiškiai parašyta, kad tėvai yra būtent tie pirmieji žmonės, kurie rūpinasi ir dalyvauja vaikų ugdyme. Tačiau faktai rodo kitus dalykus, tiesiog jie yra ignoruojami. Tai man atrodo, mes Seime galėtume bendrą iniciatyvą parodyti, kad tikrai palaikome tuos tėvus ir kad jų teisės bus ne tik tai tokios faktinės įstatymuose, bet bus ir realios. Klausia Linas Lušnys. Turėjau vaikus, kurie lankė mokyklą, turiu vaiką, kuris lanko mokyklą, nesijaučiu, kad esu išbrauktas arba neprileistas prie kažkokio tai stalelio kažkokiam tai ūkyje. Priešingai, tikrai turiu pasakyti, priklauso turbūt nuo mokyklos. Iš esmės, rezoliucija keistai atskiria tėvus ir mokytojus, kurie taip pat yra ir tėvai. Kuo jie ypatingesni kažkurie tai kiti tėvai negu mokytojai? Ar mes šią rezoliuciją imame teikti, kad nebepasitikime savo mokytojais ir mokyklomis? Nes visas rezoliucijos tekstas labai skamba, kad mes nieko iš esmės nedarome Lietuvoje. Ir dabar reikėtų faktiškai sukurti kažkokias tai specialiasias sąlygas tėvams, kad jie galėtų reguliuoti mokyklos gyvenimą. Ačiū. Ačiū. Manau, klausimas formuoja tam tikrą nuomonę, tai yra jūsų nuomonė, tai yra požiūrio klausimas. Nenorėčiau su šituo sutikti, nes mokytojas mokykloje nėra tėvas, jis yra mokytojas. Ir jisai dalyvauja mokymo procese. Rezoliucija norėta pasakyti kitus dalykus. Būtent tai, kad nežiūrint, jog įstatyminė bazė, pradedant konstituciją ir baigiant kitais įstatymais, sako, kad tėvai turi dalyvauti, privalo dalyvauti vaikų ugdyme, paskutiniu metu jie yra šalinami. Šalinami iš darbo grupių, šalinami iš įvairių programų ir panašiai. Jų nuomonės yra nesiklausoma. Dėl to jie ir piketuoja, dėl to jie ir rašo įvairius raštus Seimo nariams. Ir paskutinė klausė Vilija Targamadzė. Ačiū. Noriu atkreipti dėmesį, kad tai yra konstitucinė teisė, tėvų dalyvavimas ūkdyme. Ir tai yra vienareikšmiškai pasakyta, dabar neretai yra diskriminuojamos tam tikrų pažiūrų grupės. Todėl mano klausimas yra ir paprastas, ir sudėtingas. Kaip jūs įsivaizduojat? Tėvai yra įvairių ideologinių platformų, įvairiausių pažiūrų. Kaip užtikrinti jų dalyvavimą ir galų gale visą verti pagarbų dialogą, nes nuomonės bus įvairios. Ir iš tikrųjų atkreipiu dėmesį, kodėl rezoliucija. Todėl, kad eliminuojami nacionalinių lygmenių tėvai labai dažnai. Ačiū. Ačiū už klausimą. Iš tikrųjų sutinku su jumis, kad turi būti kaip galima didesnis sutarimas. Tiek tų organizacijų, tiek švietimo srityje, tiek tėvų organizacijų, tiek bet kokią kitą sritį paimsime, organizacijų, nevyriausybinių organizacijų yra labai daug ir labai įvairių. Tačiau labai svarbu visas išgirsti ir turėti kažkokią tai bendrą nuomonę. Ir man atrodo, čia labai svarbus yra dialogas. Todėl nesikalbant, to bendro sutarimo mes tikrai nepasieksime. Mano rezoliucija ir kviečia į dialogą, kviečia tartis visas organizacijas, mokyklas, kviesti tėvus ir ieškoti bendrų sprendimų. Ačiū. Ačiū, atsakėt į klausimus per skirtas 10 minučių. Dabar diskusija, pirmasis joje pasisakys Aidas Gedvilas. Gerbimieji, leiskite pradėti nuo Aristotelio frazės ištartos dar prieš mūsų erą. Visuma yra daugiau nei ją sudarančių dalių suma. Lietuva, kaip matau, ir toliau nori gyventi pagal formulę, kur 1+1=2. Ar per porą tūkstančių metų niekas nepasikeitė?
Šiandieną turime priimti sprendimą, kuriame 1+1 gali būti lygu 3, jeigu į ateities formavimą būtų integruota visuma. Gerbiami kolegos, manau, kad rezoliucijos dėl tėvų teisų užtikrinimo švietimo sistemoje priėmimas šioje salėje galėtų tapti vienu iš tų nedaugelio atvejų, kai tiek kairė, tiek dešinė, tiek centras turėtų pamiršti visus nesutarimus ir politinės konfrontacijas, nustumti savo ambicijas į šoną ir susivienyti dėl Lietuvos ateities vaikų. Nepaslaptis, kad Lietuvos švietimo sistema nėra pavyzdinė, nes per 30 nepriklausomybės metų buvo nualinta besibaigiančių reformų ir pokyčių. Šiandien jį išgyvena kaip niekada sunku laikotarpį. Nepaslaptis, kad Lietuvoje turime socialinės rizikos šeimų, smurtaujančių tėvų, sutrikusio elgesio vaikų, ko tik Lietuvoje nėra. Tačiau tokių tėvų, kurie neturėtų kompetencijų dalyvauti švietimo sistemos formavime, mažuma arba tiesiog vienetai. Yra kita tėvų pusė, daug pilietiškesnė ir atsakingesnė. Pasitikiu mūsų tautiečiais, kuriems ne tas pats, kokioje mokykloje, kaip ir ko mokosi vaikai, kokie taikomi metodai ir kokios yra alternatyvos jiems. Todėl teigiu, kad švietimo sistemoje turi vyrauti holizmas tam, kad visų pastangos vardan vaikų, kaip Lietuvos ateities simbolio, būtų aiškus, kaip kad 1+1 gali būti 3. Taigi prieš kelias savaitės visų parlamentinių ir šiuo metu šioje salėje esančių partijų atstovai pasirašė susitarimą dėl švietimo politikos, kuriame išdėstyta daug teisingų ir logiškų siekių. Tikiuosi, kad dokumentas netaps eilinių lozungų rinkiniu. Tačiau minėtame dokumente nėra nei žodžio apie tėvų vaidmens stiprinimą ir įtvirtinimą švietimo procese. Šią nacionalinio susitarimo spragą šiandieną ir užpildo teikiamas rezoliucijos projektas. Mūsų konstitucija skelbia, kad šeima yra visuomenės ir valstybės pagrindas. Ir taip pat nurodo, kad tėvai yra pagrindiniai vaikų ugdytojai, jie turi pirminę teisę auklėti savo vaikus ir nevaržomai rūpintis vaikų ir globotinių, religinių ir dorovinių auklėjimų pagal savo įsitikinimus. Jeigu tėvai neaiškins savo vaikams švietimo svarbos ir tikslo, kaip sužadinti jų susidomėjimo mokslu, to nepadarys joks mokytojas, kad ir koks finansavimas būtų skiriamas. Galų gale tėvams neturi būti kliūdoma ieškoti, gauti ir skleisti informaciją bei idėjas, neturi būti kliūdoma laisvė reikšti įsitikinimus švietimo kontekste. Gerbiamieji, rezoliucijoje išdėstyti siekiai pandemijos akivaizdoje yra ne šiaip reikalingi, o gyvybiškai svarbus. Pandemija palietė visas mūsų gyvenimo sritis ir niekas nesiginčia, kad didžiausias smūgį dėl jos patiria mūsų sveikatos apsaugos sistema. Todėl visos valstybės pastangos ir yra nukreiptos būtent į jos palaikymą. Tačiau jeigu vertintume ilgalaikės pandemijos pasekmes, visuomeniai nebejotinai būtent švietimo sistema patirs didžiausią smūgį. Šioje situacijoje būtent tėvai turėtų tapti tuo ramščiu, kuris turi padėti tiek patiems vaikams, tiek švietimo sistemai, tiek visai valstybei ištrūkti iš pandemijos gniaužtų. Tėvai siekia tapti lygiaverčiais mokyklos partneriais, kai ugdymo procese yra gerbiama tėvų teisė ugdyti vaikus pagal savo dorovinius ir vertybinius įsitikinimus. Tad nors rezoliucijos pavadinime yra pavartoti žodžiai tėvų teisių užtikrinimas ir iš tikrųjų ši rezoliucija užtikrintų ne tik tėvų, o pirmiausia ir vaikų teisės, teisė į švietimą, teisė į sveikatą, teisė turėti normalią vaikystę ir paauglystę tokiamis sunkiomis sąlygomis. Todėl kviečiu tiek pozicijos, tiek opozicijos atstovus palaikyti rezoliucijos projektą ir balsuoti už vardan Lietuvos vaikų ateities. Ačiū. Toliau kalbės Robertas Šarknickas.
Labadiena, gerbimi kolegos. Norėjau pasakyti, kad Lietuvos Respublikos pats švietimo įstatymas taip pat tėvus laiko lygiaverčiais švietimo proceso dalyviais. Tačiau švietimo procese ir strateginėse švietimo srities dokumentuose tėvų vaidmuo neretai yra jau nuvertinamas. Neramina tai, kad 2021 m. rugsėjo 1 dienos partijų priimtame nacionalinėme susitarime tėvai kaip strateginiai švietimo sistemos partneriai, skirtingai nuo nevyriausybinių organizacijų, meno ir kultūros kūrėjų, net nepaminėti. Toks tėvų vaidmens neįtraukimas rodo, kad tėvų vaidmuo švietimo sistemoje menksta. Jie netraktuojami kaip lygiaverčiai partneriai, o valstybės netiesiogiai iškeliamas kaip svarbesnis. Noriu pabrėžti, kad tėvų įtraukimas į švietimą yra labai svarbus dėl vaiko saugumo mokytis mokykloje. Prisiminkime prieš vaiko pagrindų įstatymo priėmimą, kokia padėtis tuo metu buvo švietime. Po įstatymo priėmimo tėvų bendruomenės buvo aktyviai traukiamos į švietimo sistemą, tampriai buvo bendraujama su mokytis, su mokyklų psichologais, socialiniais darbuotojais. Mes turime dabar kitokią pasekmę, yra sumažėjęs ir psichologinis bei fizinis smurtas mokyklose. Todėl mokytojai ir tėvai yra lygiaverčiai atstovai švietimo sistemoje. Jie turi likti. Visi žinom ir suprantame, kad mokytojo darbas yra mokyti ir perduoti žinias vaikams, o tėvų pareiga juos auklėti. Auklėjimas su mokymu yra lygiai gretus dalykai. Mokytojas turi gauti informaciją apie vaiką iš tėvų. Tai yra socialiniai, psichologiniai ir kiti vaiko raidos vystymosi gebėjimai ugdymo procese. Juk neatsitiktinai yra tėvų komitetai, jų bendruomenės mokyklose, kurie dalyvauja švietimo ugdyme ne tik dėl vertybių, bet ir dėl savo vaiko gebėjimų, kuris gal turi ir kitus įsitikinimus, kurie yra formuojami šeimoje. Kviečiu palaikyti šią rezoliuciją. Ačiū. Daugiau užsirašysiu kalbėti diskusijoje nėra. Dabar motyvai. Priėmimo stadija, kaip žinome, rezoliucijos svarstumos šiek tiek kitokia tvarka. Taip, Robertas Šarknickas taip pat pasiryžęs dar kartą kalbėti už, ar atsisako? Tai taip atsisako, tada Mindaugas Puidokas galėtų kalbėti už. Nėra. Vilija Targamadzi, prašau. Ačiū, aš atsisakau, nes aš jau agitavau už ir manau, kad palaikys. Gerai, tai ieškom toliau norinčių kalbėti. Rimantė Šalaševičiūtė, jos nėra. Rita Tamašiūnė tikrai nori kalbėti už. Ačiū pirmininkui. Iš tiesų, kolegos, raginu palaikyti rezoliuciją ir įtvirtinti, paraginti ir švietimo mokslo sporto ministeriją ir mūsų politikus formuojančius švietimo politiką tėvus traktuoti kaip lygiaverčius partnerius, nes tik bendra sėkmė mokyklos, tėvų bendradarbiavimo, šeimos bendradarbiavimas, tai kiekvieno individualaus vaiko sėkmė. Mes esame skirtingai šeimos supranta auklėjimą, dorovės, moralės normas, bet ignoruoti ir iš ugdymo proceso išeliminuoti tam tikras grupės, tai yra kalbu apie būtent tėvų norą matyti patį ugdymo procesą organizuotą taip, kaip jie, kaip yra įtvirtinta be abejo ir konstitucijoje, tai ši rezoliucija ragina, kad tėvai ugdymo procese tikrai yra labai svarbus ir kuriant mūsų mokyklą, dabar svarstant, kokia jinai turėtų būti, tėvų balsas yra svarbus visais klausimais. Ir ugdymo sistemos, ir optimizavimo, ir vaikų ugdomosios aplinkos, ir taip pat, kas labai svarbu, ir turinio užtikrinimo. Tėvai turėtų gauti ir plačią informaciją, ir kaip jau ir rezoliucijos iniciatorė
pateikė, asociacijos, kurios būrė tėvus ir atstovauja interesus tėvų, taip pat turi būti išgirstos. Todėl labai raginu palaikyti šią rezoliuciją ir parodyti, kad mes siekiame dermės tarp visų svarbių kiekvieno vaiko ūkdymo komponentų. Tai yra ir mokyklos, ir tėvelių, ir mūsų politikų bendradarbiavimo siekiant kiekvieno mūsų jauno žmogaus sėkmingos raidos. Ačiū. Prieš kalbės Linas Lušnys. Keista rezoliucija, kurioje tarsi norima pasakyti, kad Lietuvoje neveikia jokie įstatymai, neturime švietimo įstatymo, neveikia vaiko teisų apsaugos pagrindų įstatymas, iš esmės jokios nuostatos. Jeigu tokia rezoliucija būtų paskelta apie 1995, galbūt 2000 metus, kuomet buvo šitie įstatymai kuriami, gal galėtume diskutuoti apie tokios rezoliucijos kažkokią tai prasmę. O šiandien tai tiesiog iš tiesų siūlau nepalaikyti šios rezoliucijos, nes tikrai vyriausybė sudaro tinkamas sąlygas ir užtikrina tą paramą tėvams. Tėvai tikrai gali dalyvauti visose veiklose, kurios yra numatytos mokyklose. Aš matau kitą problemą, tėvai per mažai įsitraukia tik, kiek yra galimybių. Ir mano manimu, netgi įrašas pažymė, kad tėvai ir jų atstovai turi būti įtraukiami į ugdymo programų rengimo darbo grupės, tai vėlgi yra suponuojama į tai, kad ten nėra tėvų. Tėvai yra kaip mokslininkai, programos yra rengiamos mokslininkų, o ne tėvų, kurie yra neprofesionalai šituose dalykuose. Ačiū. Čia anksčiau buvo užsirašęs Mindaugas Puidokas. Gerai, Petras Gražulis tada. Spės visi. Taip, kodėl šiandien visuomenė tėvai yra mažai įsitraukę į vaikų ugdymo procesą? Viena ir yra iš tų priežastis, kad tėvų įtaka ugdymo procese yra gana nedidelė. Ir kaip kolega aiškino Seimo narys, juos ruošia mokslininkai. O tėvai čia ne prie ko. Tai jeigu mes suteiktume tokią teisę, o ta vadinamas ugdymo procesas nuolat liberalėja. Ir toks ir jisai, supranta, tam ugdymo procesui tikrai negali turėti jokios įtakos tėvai. Ir man atrodo, jeigu mes priimtume šitą rezoliuciją, iš principo rezoliucija tai nelabai keičia situaciją, bet būtų toks aiškus ir mokykloms, ir užsienio reikalų švietimo ministerijai ženklas, kad vis tik tėvus reikia įtraukti į visus procesus ir kiek galima aktyviau. Nes vaikas nėra valstybės, vaikas yra tėvų ir tėvai turi teisę, kokį nori pasirinkti ugdymo procesą. Šiandien jie faktiškai tos galimybės neturi. Todėl aš siūlyčiau pritarti šitai rezoliucijai ir galbūt ne tik rezoliucijoje, bet ir kitos teisės aktuose tai pabrėžti, kad jokia ugdymo programa, nesudarinus su bendruomenė, negali būti vaikams diegiama. Tai aš manau, čia tik tais pirmas žingsnis, o tikrai reikėtų pritarti po pateikimo, priėmimo stadijoje. Prieš pasisako Edmundas Pupinis. Ačiū gerbimi kolegos, na, užduodamas klausimą, aš jau pasakiau, kad rezoliucija viešo gyvenimo klausimais yra oro virpinimas. Mes esam Seimo nariai ir viską turime reguliuoti įstatymais, įstatymų projektais, o ne tokiais kažkokiais pareiškimais, kurie labiau skaldo, o negu mums padeda. Kai mes diskutuojam dėl įstatymų projektų, tai viskas ten yra aišku. Šiuo metu, reiškia, šią rezoliuciją yra paprasčiausiai, na, bandoma apkaldinti mokyklas. Neva, jos neįtraukia tėvų į procesus. Kas buvo mokytojas, žinot, reiškia, ten prašyti, maldauti reikia, kad tėvai įsitrauktų į tos procesus. Savaime suprantama, kai kur yra, reiškia, tėvai, kurie turi tam tikras ideologinės nuostatas, tam tikras savo vertybinės galbūt nuostatas ir nori primesti kitiems. Tai šioje vietoje, na, nemanau, kad mes turėtumėm kištis į tuos procesus, tegu vyksta ten diskusijos, tegu diskutuoja žmonės ir niekas nedraužia. Taip pat rezoliucija neva
reiškia, kažkas tai nori nutraukti, reiškia, kontaktinį mokymą. Tai atvirkščiai, viskas daroma, ir vieni, ir kiti, ir kitos vyriausybės daromos, ir mokyklos viską daro, kad tas kontaktinis mokymas būtų iš esmės vykdomas kiek įmanoma ilgiau. Tačiau mes negalime primesti, kad dėl to, kad mes, reiškia, parašom tokią rezoliuciją, iš tikrųjų, kur yra tam tikri židiniai, kad būtų imamasi tam tikrų priemonių. Pagal šią rezoliuciją, reiškia, praktiškai, na, vos nestatome į kampą, reiškia, tuos žmonės, kurie gyvendina švietimo politiką, kad jie būtinai, bet kokiu atveju, reiškia, taikytų kontaktinį mokymą. Tai iš tikrųjų, ši rezoliucija, kaip ir minėjau, yra daugiau oro virpinimas, daugiau turbūt noras pasidaryti savo tokiam tam tikrą politinį reklamą, reiškia, galbūt sutelkti savo tam tikrus remėjus, kurie galbūt pritaria vienom ar kitom konkrečiom idėjom, kur iš tikrųjų norima primesti ir daugiau nieko. Tai siūlau tikrai nepritarti šiai rezoliucijai ir neskaldyti daugiau mūsų visuomenės. Tai teisingai, Mindaugas Puidokas. Gerbiami kolegos, Lietuva, kaip ir visas pasaulis, susidūrė su sudėtingais iššūkiais, bet, kaip sakė Seime, gydytojas vaikų profesorius Rimantas Kėvalas, mūsų šalyje vaikų atžvilgių buvo padarytas rimtas nusikaltimas, nes nei viena mums žinoma valstybė nelaikė vaikų taip ilgai namuose, nuotolinėme ugdyme. Šito išdavoje vaikų sveikata stipriai nukentėjo, ką patvirtina gydytojai. Dėl to mūsų šalyje vyriausybė, priimdama nutarimus, privalo palikti tėvams jų Lietuvos Respublikos konstitucinę teisę ugdyti savo vaikus pagal jų įsitikinimus, bei priimti tokius sprendimus, kurie tikrai remiasi, sakykime, vaikų gerovę. Nes dabar tikrai tie sprendimai, kurie buvo prieš tai padaryti, tuo nesiremia. Jaunosios kartos ugdymas yra esminės svarbos rytis, nes jo rezultatai turės įtaką visos mūsų valstybės ateičiai, o šios rezoliucijos esmė yra ne tik dėmesio atkreipimas, bet ir įpareigojimas pirmoje eilėje mūsų šalies švietimo strategams. Nes švietimo sritis ir vaikų kokybiško ugdymo prioritetas vis dar yra tik popierinis mūsų valstybėje. Taipogi, na, labai aiškiai vardinamas prioritetas taikyti būtent kontaktinį mokymą ir tą daryti visais įmanomais būdais ir nekartoti praeityje padarytų klaidų. Manau, tam turėtume tikrai visi vieningai palaikyti jį šitą siūlymą, nepriklausomai nuo to, kurioje salės pusėje sėdime ir ar priklausome valdantiesiems, ar priklausome opozicijai. Tikrai labai svarbu įtraukti kuo aktyviau tėvus į ugdymo programų rengimo darbo grupės, bendrai į aktyvesnį darbą mokyklose. Ir tikrai šiuo atveju nėra kaltinimo mokykloms, kad jos to nedaro pakankamai aktyviai. Bet tikrai aš manau, kad šiais laikais, taikant modernias komunikavimo priemonės, tėvai turėtų kuo daugiau būti informuojami apie vaikų ugdymo turinį, ypatingai vertybiniais klausimais. Taigi kviečiu palaikyti rezoliuciją. Dėkui Jums. Prieš pasisako Andrius Navickas. Daug kas yra pasakyta, aš tik tai keletą frazių pabandysiu, tezių pasakytai, reaguodamas į tai, ką girdžiu. Pirmas daiktas, vaikas nėra nuosavybė. Nei tėvų, nei valstybės, vaikas yra žmogus, asmuo, ir aš tikiuosi, kad Lietuvoje vergovė neegzistuoja nei vienas, mes nesame kieno nors daiktas ar nuosavybė. Man atrodo, antras dalykas, mokykla nėra paslaugų vykdytoje, nėra kažkur, o yra mokykla, mes kalbam apie mokytojo prestižą, bet mes apie mokyklą kalbame kaip apie kažkokių tai savo įnorių vykdytoje neturinčią savo kompetencijos. Na, turbūt pagrindinis dalykas, aš jau esu viešai ir šiaip prašęs, kad labai norėčiau, kad niekas nesimtų teisės atstovauti mano šeimą, nes tikrai šeimoje gyvenu 27 metus ir visiškai nenoriu nei kad nei kokie nei ponas Gražulis ar šeimos maršai ar kažkas tai atstovautų mano šeimą. Lygiai taip pat esu tėvas ir visiškai nesiruošiu, kad kažkoks tai tėvų forumas, kuris visiškai neatstovauja mano interesų, atstovautų irgi mane kaip tėvų. Ir aš šiuo atveju labai dėl to ir sakau, šitą rezoliuciją paprasčiausiai supriešina, šitą rezoliuciją paprasčiausiai išsako absoliučiai banalius dalykus, už kurius slepiasi tikrai kažkokia tai politinės įtakos siekis. Ir dar kartą sakau, tai ačiū, nereikia atstovauti mano šeimos. Neatstovaukite manęs kaip
tėvo tie, kurie, nu, kuriems tikrai nepatikėčiau nei savo tėvų, nei niekada nenorėčiau, kad artintųsi prie mano šeimos. Ačiū. Vytautas Juozapaitis kalba prieš. Dėkoju. Pirmiausia, noriu atkreipti kolegų valstiečių žaliųjų dėmesį, ypač tų, kurie dabar kažkodėl tai švietimo klausimai susidomėjo, kad vėlgi, na, 4 metai prabėgė jūsų valdžioje, na, tikrai galėjo padaryti esminius pokyčius ir visus tuos dalykus iškelt. Kitas dalykas, gal jūs nežinau, ar nežinote, ar nedalyvavote, bet rugsėjo 1 dieną buvo pasirašytas politinių partijų susitarimas visų, ar ne, įskaitant ir jūsų, nežinau, kas pasirašė ir kas turėjo įgaliojimus, gal neturėjo įgaliojimų. Taigi visus tos dalykus tikrai buvo galima aptarti ir jeigu jau siekiama, na, konsolidacijos ir bendro sutarimo, ten būtent ir siekti tų bendrų tikslų. Tai, kad čia yra politinis lozungas, turbūt, na, nereikia būti ir specialistu. Ir be jokios abejonės jūs puikiai suprantate, kad nei turėjęs kokios nors reikšmės ta rezoliucija juridinės, ta prasme, o tai, kad, na, bus suvirpintas oras ir dar sukeltas nepasitenkinimas dalies žmonių, tai be jokios abejonės. Tai labai liūdna, kad, na, jūs tai darote ir to siekiate. Beje, priminsiu, kad, na, turbūt ne visi tėvai yra mokytojai, bet turbūt dauguma mokytojų yra tėvai. Ir vėlgi jūs paneigėte ir tų pačių mokytojų autoritetą ir teisę turėti savo nuomonę kaip tėvams, kurie taip pat turi pareigą auklėti ir ugdyti, o ne teikti paslaugą kitiems vaikams. Tai be jokios abejonės ši rezoliucija, na, neverta šiandien, neverta balsavimo už, taigi raginu visiems susilaikyti nuo balsavimo už. Visi pasisakė, 4 už, 4 prieš, tai balsavimas bus nustatytų laikų, o tas nustatytas laikas bus apie 13 valandą ar truputį po 13. Dabar 10 darbo tvarkės klausimas, įstatymo dėl užsieniečių teisinės padėties, 5 teisinių pakeitimų įstatymų projektas, vėlgi čia buvo pertrauka pateikimo stadijoje, labai prašyčiau ir pranešėjų ir klausiančių kuo trumpiau kalbėti, kadangi vėluojam jau. Ačiū, gerbiamas posėdžio pirmininkė, tikrai pasistengsiu kuo trumpiau. Taigi gerbiami kolegos, teikiu įstatymą dėl užsieniečių teisinės padėties 5 straipsnio pakeitimo įstatymą. Esmė tokia, jeigu 5 straipsnis užsieniečių atvykimas į Lietuvos Respubliką, jeigu per 28 dienas nuo prieglobsčio prašytų laikinai apgyvendinimą šios straipsnio šitoje dalyje nurodytose laikino apgyvendinimo vietose suteikti prieglobstį patikimą dienos, nebuvo priimtas galutinis sprendimas, migracijos departamentas priima sprendimą įleisti tokį prieglobsčio prašytoją į Lietuvos Respubliką, paskelbus karo padėtį, nepaprastąją padėtį, taip pat ekstremalią padėtį, ekstremalią situaciją ir ekstremalią įvykį. Todėl dėl masinio užsieniečių antplūdžio paskelbtos ekstremalios situacijos ar ekstremalių įvykių laikotarpio 28 ir 28 dienoms po jų pasibaigus, tačiau ne ilgiau kaip 12 mėnesių. Prieš tai įstatymą priimtam buvo nustatyti 6 mėnesiai. Šiaip tai nestovėčiau šitoj tribūnai, jeigu ne ta detalė, kad tada Liepos mėnesį svarstant dėl užsieniečių teisinės padėties pataisas Liepos mėnesio neeilinėje sesijoje, valdančiosios daugumos buvo pasakyta, kada viename iš komitetų, pradinis siūlymas taip pat buvo, kiek pamenu, 12 mėnesių, bet viename iš komitetų šitas siūlymas buvo pakeistas ir nustatyta, kad 6 mėnesiai. Buvo sakoma, kad grįšim prie šito klausimą, bet dėja, iš valdančios daugumos to noro grįžti ir persvarstyti tą terminą nėra, tai todėl mes su kolegom ir teikiam šitą pasiūlymą. Turiu pripažinti, kad šiek tiek skaičiai galbūt šios dienos situacijoje yra šiek tiek pasikeitę, bet kai buvo ruošiamas, turim tokius skaičius, tai šiek tiek pradėsiu nuo skaičių, kad per mėnesį praeitą buvo išnagrinėti 177 prašymai, kai jų pateikta daugiau kaip 2000. Išnagrinėti tokį pat skaičių prašymų per mėnesį, tai jau dabar iš dabar jau pateiktų 2000 prašymų nagrinėjimo trukmė yra būtų 11 mėnesių. Kažkas turbūt jums teikti, kad prašymų nagrinėjimas tempas tuoj kelis kart paspartės, dėja
Mes turėjom, mūsų frakcija turėjom susitikimą su migracijos tarnybos vadove, tai to patikinimo tikrai nesulaukim, kad kažkokiu stebuklingu būdu tai paspartės. Nuo problemos, nuo krizės pradžios į Lietuvą sieną kirtus yra aptiktų migrantų ir daugiau kaip 4000. Deja, šiai dienai situacija yra tokia, kad apie 700 tų migrantų iš laikinų sulaikymo apgyvendinimo vietų yra dingę, neaišku kur jie, dalis Lietuvoje, dalis turbūt migruoja po Europą. Ir karts nuo kartų jie yra gražinami. Ne jau mes turime pasyviai stebėti, laukti dienos X ar valandos H, kaip kolega Aurelijus mūsų sako, kuomet mūsų migracijos tarybos bus priverstos pačios paleisti ir laisvai klajoti po Lietuvą žmonės su nežinomomis tapatybėmis. O tai nereiškia, kad tarp jų gali būti ir kriminalinių nusikaltų, ar net teroristų. Nejaugi turim laukti tos dienos, kada galėtum skubiai šaukti neįlinį posėdį ir priimti netikėtus sprendimus, kuriuos mes priėmėm Liepos mėnesį. Mes privalom siekti geriausių rezultatų, tai yra kuo greitesnių prašymų nagrinėjom, bet tuo pačiu mes privalom būti pasiruošę ir blogiems scenarijams. Net ir galimai naujoms nelegalių migrantų antplūdžio schemams, kurias mums ruoštų mūsų kaimynai, kurių dėka turime dabartinę situaciją. Taip, situacija yra pagerėjusi iš vienos pusės, kad per sieną kertančių migrantų yra vieneta arba net ne vieno, bet kaip minėjau, tų jau įleistų migrantų prašymų svarstymas yra komplikuotas ir tai reiškia, kad praėjus 6 mėnesiams, jeigu ne tie prašymai bus neišnagrinėti, jie turėtų galimybę iš sulaikymo ir apgyvendinimo vietų laisvai keliauti po Lietuvą. Taigi, įvertinant visas tas aplinkybes, kviečiu kolegas palaikyti šitą įstatymo projektą. Laukiu klausimų, pasistengsiu visus juos atsakyti. Klausia Tomas Vytautas Raskevičius. Dėkuoju už suteiktą žodį. Įstatymo aiškinamajame rašte nurodyta, kad įstatymo projektas neprieštarauja žmogaus teisų ir pagrindinių laisvių konvencijai ir Europos Sąjungos teisiai. Galbūt galėtumėte konkrečiai nurodyti Europos žmogaus teisų teismo sprendimus, kuriais rėmėtės prieidamas prie šitos išvados. Ir taip pat gal būtų visai neblogai, jeigu pasidalintumėte savo matymu, kokio konkretaus žmogaus teisų ir pagrindinių laisvių apsaugos konvencijos straipsnio kontekste turėtų būti vertinamas šitas projektas. Ačiū. Na, straipsnių tikrai jums nepacituosiu. Manau, kad pagrindinis žmogaus teisės taip yra. Žmogaus teisės yra svarbu. Labai svarbu. Ir visų pasaulio piliečių teisės turi būti ginamas ir svarstomas. Bet kiek man teko susipažinti, ta konvencija, būtent pabėgėlių prieimimo ir įleidimo į šalį pabėgėlių buvo paremta tuo, kad įleidžiami į šalį žmonės iš šalių, kuriuose yra karas, kariniai konfliktai, grėsmėjų gyvybei. Tuo tarpu, kai mūsų ta statistika, kurią mes turim, kad iš kur atvyksta tie pabėgėliai, tai visi mes turbūt daugelis žinom, kiek tai kainuoja atvykimas, nuo 15 iki 17 tūkstančių eurų, tai tikrai tai yra daugiausia ekonominiai pabėgėliai, kurie nori dar galbūt geresnio gyvenimo. Ir mes, Lietuvos piliečiai, Lietuvos parlamentarai, ne šitoje salėje, bet kitoje salėje prisiekėm, padėję ranką ant konstitucijos, ginti mūsų šalies piliečių saugumą, teritorijos vientisumą. Ir man kaip parlamentarui ir davusiam priesaiką, man pirmiausia yra mūsų piliečių saugumas ir ramybė. Konvencijos yra konvencijom, bet kiekvienas Lietuvos pilietis turi žinoti, kas jo laukia ir kokias grėsmes sukelia tie nelegalūs migrantai. Klausia Mindaugas Puidokas. Gerbiamas pranešėjau, iš tikrųjų tikiuosi jūs sutiktumėt, kad šis projektas duotų efektą tik tai tuo atveju, jeigu šalia jo veiktų ir vyriausybės būtų priimtos kitos kompleksinės priemonės.
Nes šiai dienai tiek migracijos departamentas nepriima sprendimų laiku. Ir natūralu, kad tai 6 mėnesiai suteiktų papildomą laiko tarpą tam, kad tie sprendimai būtų priimti. Bet jeigu tas departamentas neturės pakankamų pajėgumų tą padaryti, tai mes galime tapti įkaitais tos situacijos, kai tenka nuolat pratesinėti laikotarpį, nes nėra tinkamų sprendimų. Ir šitoj vietoj, ar vis tik tai kalbėjotės su vyriausybe ir ar tie kompleksiniai sprendimai priėmus šitą projektą būtų ir jie atsirastų, nes žmonėms labiausiai rūpi jų saugumas. Ir tai, kad tą, ką mes matom, nežinau, ar teko girdėti, bet, reiškia, naujausia informacija vat, ir žurnalistinių tyrimų, kad tikrai daug tų nelegalių sieną kirtusių žmonių yra pastebimi tiek miškose, tiek gyvenvietėse. Ir tą, ką rodo Vokietijos duomenys, kurios teko analizuoti šiandien su komanda, tai taip pat tie žmonės tikrai didelių srautų tiek iš Lietuvos, tiek iš Lenkijos jau yra pasiekę Vokietiją. Tai vadinasi, na, tikrai toli gražu mes neturim tikrios realios situacijos. Laikas seniai baigėsi, kažkaip pasistengit tilpti 1 minutę. Jo, tai čia turbūt daugiau skambėjo kaip pasisakymas kolegos Mindaugo, bet atsakant į jūsų klausimą, taip, aš manau, kad vyriausybė nepakankamai dėmesio skiria su tos problemos sprendimu. Taip, dalis, kaip ir pačioj pristatymo pradžioje sakau, kad su migracija yra suvaldyta, į Lietuvą labai nebedaug patenka nelegalių migrantų, bet tuos, kuriuos jau įsileidom, jų įvertinamas, jų tapatybės identifikavimas ir nustatymas užtruko. Taip, manau, kad trūksta žmogiškų įsteklių migracijos departamente ir kitos institucijose, kuriuose šitie klausimai dėl galimybės leisti gyventi ar neleisti čia užtrunka, tai tų žmogiškų išteklių trūksta, bet taip, aš irgi pats ne kartą jau važinėdamas po Lietuvą pastebi kitokios tautybės žmonių migruojančių. Gal tai yra legalu, gal tai yra teisėtai gyvenčia žmonės, bet pastaruoju metu tas tendencijos matos šiek tiek kitokios, tai tas neramina, todėl yra siūloma šitas įstatymo projektas. Klausia Laurynas Kasčiūnas. Gerbiamas Jonai, aš tik tai gal pastebėsiu pirmiausia, kad apgrįžimo politika turbūt buvo esminis lūžis, kuris leido mums stabilizuoti ir šios politikos laikymas turbūt yra principinis dalykas. Aš tikrai jūsų neklausinėsiu apie dokumentus ir straipsnius, tik tai pateiksiu kontekstą. Subrandintas yra vyriausybėje tam tikras projektas, su kuria vyriausybė jau ateis, matyt, netrukus į Seimą. Ir ten yra labai, mano požiūriu, išmintinga mintis, kad migracijos departamentas ir valstybės sienos apsaugos tarnyba galės administraciniais sprendimais pratesti terminus sulaikymo, o po to jau atskiri žmonės galės per teismą įrodinėti, kad jie nepabėgs ir aiškinsis, ar jie gali judėti ar ne. Ir aš manau, kad tai yra geras sprendimas. Ačiū Jums už atliepimą problemą, bet manau, kad tikėtina nebus šiandien jam pritarimo. Buvo. Mano klausimas būtų toks, tai jeigu jau mes nepritarsim, bet eisim to vyriausybės subrandintų pasiūlymų, kuris mano požiūriu išmintingas, ar eisim Jonai kartu? Tai aš pačio pradžio sakau, kodėl aš čia stoviu? Todėl, kad Liepos mėnesį duoti pažadai, kol kas šiandien yra spalio 10 diena, problemai, kurią mes turime, yra turbūt irgi pusę metų, beveik ar šiek tiek daugiau, tai aš manau, kad jeigu vyriausybė atneš savo matymą ir aišku, jūs norėčiau galvoti, kad galbūt pritarsit šitam mano pasiūlymui ir mes galėtume ateiti apjungti abu projektus ir spręsti šitą problemą, tai tikrai dėl to problemos nebus. Klausė Eva Kačinskai Turbunienė. Ačiū gerbiamas posėdžio pirmininkė, gerbiamas pranešėjau, norėjau pasiteirauti. Ar nemanote, kad jūsų pasiūlytas įstatymo projektas galėtų paskatinti vyriausybę imtis, nesijimti aktyvių veiksmų, sprendžiant migrantų problemas? Vis dėlto tiek tautiečiai baiminasi, kad visgi ir migrantų išlaikymas ir visi kiti dalykai kainuoja mokesčių mokėtojų pinigus ir norisi, kad ši problema būtų išspręsta kuo greičiau. Tai visgi ar nemanote, kad jūsų siūlomas variantas duos atvirkštinį efektą ir paskatins dar ilgesnį užsibuvimą čia Lietuvoje? Na, aš matau, kad niekas, nei mes esam suinteresuoti, nei vyriausybė, tuo labiau valdančiai daugumą suinteresuota turėti papildomas didesnės išlaidas, tai galbūt tas termino pratesimas, mano galvojimu,
paskatins imtis tam tikrų radikulių sprendimų, vertinant šitą situaciją, primint daugiau į darbą žmonių, kurie gali spręsti šitos migracijos galimybės būti ar nebūti Lietuvoje. O man svarbiausia tai yra tai, kad aš suprantu, kad tai kainuoja, bet aš manau, kad ramybė visuomenės ir žinojimas, kad visi, kurie bus palikti čia gyventi, yra ne teroristai, ne nusikalteriai, kad jie norės ir turės galimybę integruotis į mūsų gyvenimą, yra svarbiau už bet kokius išlaidas. Matau, kad reikia priimti sprendimą pratesti posėdį iki 13:15. Tik kitaip teks dabar balsuoti, bet aš manau, kad gerbdami kolegą Joną pabaigsim jo pateikimo procedūrą. Ar galim bendrų sutarimų? Tai aš pratesiu pats tada. Tai tęsiam gerbiamas Jonai jūsų pateikimą. Vytautas Mitalas klausė. Nėra Edmundas Pupinis. Ačiū. Gerbiamas kolega, na, iš tiesų laikas bėga ir jeigu nebus sprendimų prieiminėjame kuo greičiau, tai kaip buvo pasakyta, reiškia, problemos neišspręsim, nes prabėgo pusę metų, prabėgs metai. Tai ar turite kažkokių tai siūlymų, reiškia, kaip konkrečiau galima būtų spręsti, reiškia, kokius sprendimus jūs siūlytumėte prieiminėti apskritai? Ar tai reiškia daugiau integruoti, ar tai apskritai reiškia, nes jūs matęs patys minėjote, kad na, nemažai jau jų taip dabar kažkur tai klaidžio, kažkur išėjo, bet čia tik tai nuogirdos. Ačiū. Ne, tai aš išdėščiau, kokiais tais tempais, kokie yra dabar vyksta priimant sprendimus, tas procesas tęsis būtent 11-12 mėnesių. Tai čia yra operacijų vadovo vyriausybės sprendimai, kaip tą situaciją pagreitinti. Tai, bet vėlgi grįžtų prie to, kad mes turim būti įsitikinę, kad žmonės, jeigu išeis laisvai judėti Lietuvą, yra nu, nepavojingi mūsų visuomeniai. Tai čia pagrindinis mano noras yra. Tai... Dabar motyvai už prieš. Ačiū pranešėjui. Antanas Vinkus kalba už. Pagal dabartinį teisinį reguliavimą, jeigu per 28 dienas nuo prieglobščio prašytojo laikinai apgyvendinto laikino apgyvendinimo vietose prašymo suteikti prieglobsį pateikimo dienos nebuvo priimtas galutinis sprendimas, Migracijos departamentas priima sprendimą įleisti tokį prieglobščio prašytoją į Lietuvos Respubliką. 28 dienų terminas įstatyme nurodytas atvejais. Karo padėtis, nepaprastoji padėtis, masinis susiniečio antplūdžio paskelbtos ekstremalios situacijos ar ekstremalio įvyko laikotarpio. Gali būti pratęsiamas iki 6 mėnesių. Siūlymas pratesti šį terminą iki 12 mėnesių, kaip minėjo ir pranešėjas, padidintų mūsų valstybės galimybę surasti daugiau informacijos apie migrantus ir jų atvykimo tikslus, bei taptų papildomą atgrasimo priemonę norintiems atvykti nelegaliems migrantams, kuriems ilgesniam laikui bus apribota teisė judėti Lietuvos teritorijai. Projektui pritariu ir kviečiu balsuoti už. Petras Gražulis. Taip, gerbimi, mes čia liktai galvojom, kad gal reikėtų paprašyti pertraukos, bet nebūtinai tos pertraukos, nes iš tikro, man atrodo, kad einam ne tuo keliu. Reikia kuo greičiau juos įdarbinti, tegu patys tvoras stato, fūras vairuoja. Kam juos dabar laikyti, veltėdžius, dar šešiom savaitėm pusė metų pratesim. Tai man atrodo, kad tikrai galbūt po pateikimo nepritarkim, o paskui protingesnį įstatymą pasiūlysim. Tai gerbiamas kolega, jūs kalba dėl motyvų, nutraukiu. Paskutinis dėl motyvų Tomas Vytautas Raskevičius ir tada balsuosim dėl projektų. Tai kolegos, atleiskite, kad turiu tai pasakyti, bet man atrodo, kad šitų projektų Lietuvoje yra siekiama sukurti getų sistemą. O mano žiniomis Lietuvoje dar galioja teisės viršenybės principas. Įstatymo projektu yra siūloma šios asmenys sulaikyti 12 mėnesių terminui. Sulaikymą yra siūloma taikyti be teismo sprendimo, be individualaus kiekvienas mens vertinimo ir neturint galimybės tą sprendimą kaip nors peržiūrinti. Ir toks sprendimas, nors ir pranešėjas negalėjo to įvardyti, grubiai pažeidžia Europos žmogaus teisų konvencijos 5 straipsnį, tai yra būtent asmens sulaikymą be teismo sprendimo ir
ŽTT yra nekarta konstatavęs, kad asmenų sulaikymas ilgesniam negu 4 mėnesių terminui be teismo sprendimo yra grubus konvencijos pažeidimas. Taip pat pristatant projektą buvo labai daug kalbama apie migrantų keliamą grėsmę Lietuvoje esantiems gyventojams. Pastebėčiau, kad tarp tų žmonių yra daugiau negu 1000 nepilnamečių. Tarptautinė teisė apskritai draudžia ilgesnį laiką sulaikyti nepilnamečius asmenis be teismo sprendimo. Mes šiandien Lietuvoje ramiu veidu tą norime ir padaryti. Ir man iš tikrųjų yra labai gaila, kad krizinėmis situacijomis kai kurie politikai naudojasi siūlydami labai paprastus, bet dėja populiarius sprendimus. Ir aš norėčiau, kad mes į šią krizę reaguotume konstruktyviai, ieškotume visiems priimtinų išeičių, bet išvengtume pigaus populizmo. Todėl labai visus raginu kolegas nepalaikyti ir balsuoti prieš. Ačiū. Dabar balsavimai dėl projektų, kuriuos apsvarstėm šioje posėdžio dalyje. Pirmiausiai dėl projektų įrašyto darbotvarkėje numeriu 17, 14P716, antras variantas, kilnojamo kultūros vertybių, apsaugos įstatymų, eilės straipsnių ir priedo pakeitimų ir papildymų 15 straipsnių įstatymų projektas. Balsuojam ar pritariam pasvarstymu. Balsavo 117, už 116, prieš nėra susilaikė vienas, pasvarstymų pritarta. Toliau projektas 14P858, penktas variantas, Seimo nutarimų dėl Lietuvos Respublikos Seimo, gruodžio 8 dienos nutarimų dėl Lietuvos Respublikos Seimo delegacijų sudarimo pakeitimų. Priėmimas. Balsavo 116, už 97, prieš 1, susilaikė 18, nutarimas priimtas. Su tuo susijęs nutarimas 14P860, Seimo nutarimo dėl Lietuvos Respublikos Seimo 20 gruodžio 15 dienos nutarimo dėl Seimo delegacijų pirmininkų ir jų pavaduotojų patvirtinimo pakeitimo priėmimas. Balsavo 117, 112, prieš 1, susilaikė 4, Seimo nutarimas priimtas. 19 darbotvarkės klausimas, 14P774, Seimo rezoliucijos dėl tėvų teisių užtikrinimo švietimo sistemoje projektas. Priėmimas. Kas už tai, kad priimti projektą be pataisų? Balsavo 111, už 48, prieš 25, susilaikė 38,
Nepritarta. Dabar pagal statuto 184 straipsnį rezoliucija, kaip matot, nepriimta. Tai pagal tą... Viskas, daugiau nebereikia, nebepriimta. Nebepriimta, nes daugiau nebūtų. Tai mane sekretoriatas patikslina, kad kiti variantai nebesvarstomi, kai yra daugiau pasisakiusių prieš rezoliuciją negu už. Jeigu būtų santykis kitoks, tada rinktumės vieną iš variantų. Tai baigiam šitą klausimą. Toliau 110, 14P864 įstatymo dėl užsieniečių teisinės padėties 5 straipsnių pakeitimo įstatymo projektas. Balsuojam ar pritariam po pateikimo. Balsavo 114, už 31, prieš 40, susilaikė 43. Valius Ažuolas, replika po balsavimu. Na, iš tikrųjų, tik dar kartą valdantieji įrodė, kad jų pagrindinis tikslas, kad pabėgėliai, kurie buvo specialiai leisti, kaip ministras pasakė, kad jie kuo greičiau išeitų į gatves. Ir kiltų neramumai. O neramumai kam jie bus? Gerbiami žmonė. Kolegos, aš atsiprašau, neišsivaikščiokit, dar bus balsavimas ar atmesti, ar redaguoti. O gal buvo galima iki galo pasakyti. Tai iš tikrųjų tikslas toks ir yra, kad jie išeitų į gatves, kiltų neramumai, armijos panaudojimą jau priėmėm įstatymus, tai galėsim ją panaudoti ir sakysim, kad to labai reikia. Puiku. Vis dėlto gal replikų prašantieji sutiks, kad balsuojam, kol Seimo nariai dar salėje, nes nepritarus projektui yra du variantai. Ir balsavimas alternatyvus. Kas už balsuos už tai, kad gražinti tobulinti, kas prieš už tai, kad atmesti. Visiems. Balsavo už 101, už 47, prieš 54, tokiu būdu projektas yra atmestas. Dabar replikos po balsavimu, ministrė Agnė Bilotaitė. Ačiū labai, kolegos. Tai pirmiausia, aišku, dėkuoju už iniciatyvas siekiant spręsti migracijos problemas. Bet norėčiau jūs užtikrinti, kad jau yra paruoštas užsieniečių teisinės padėties įstatymo projektas, kurio tikslas yra užtikrinti, kad Lietuva netaptų perinamuoju kiemu, bei užtikrinti, kad būtų laikomasi ir žmogaus teisų. Tai tikrai bus kompromisinis sprendimas ir jis artimiausiu metu atkeliaus į Seimą. Taip, Petras Gražulis. Taip, gerbim Seimo nariai, aš retai gal kada paremiu valdančią daugumą, bet šiuo atveju tikrai logikos nėra. 6 mėnesiai laikotarpis laikyti, maitinti juos ir saugot, tikrai nelogiška. Man atrodo, kad tikrai darbų yra, pažiūrėkit, Anglijoje vairuoti nėra kuro. Tai tegu mes juos kuo greičiau įdarbinkim, tegu jie eina dirbti į statybas, ar kur tvorą stato, saugo. O dabar mes, kai sako, čia imam Lietuvos kaip čia pečių, tą naštą nešam. Tai tikrai aš negaliu pritarti tokiam įstatymo pataisui, ten nėra su negalė žmonės, žmonės darbingi, tegu dirba kuo greičiau. O jeigu vienas kitas pabėgs į kokią Vokietiją, Švediją, tegu bėga. Vytautas Bakas, replika po balsavimu. Ačiū labai, aš noriu paprašyti dar ministrės, kad ne tik nepereinamojų kelių nepaverstų Lietuvos, bet ir kalėjimų, kaip Afrikos kokios šalies, kur žmonės laikomi be teismo. O ponui Jonui noriu pasakyti, aš nežinau, ką jūs ten svarstot, NSGK,
ir ko jūs klausot, bet kai dėjot rankant konstitucijos ir prisiekėt, jūs prisiekėt tame tarpe laikytis tarptautinių įsipareigojimų Lietuvos. Ir Lietuvos konstitucijos, kuri neleidžia vaikų, moterų, apskritai jokio žmogaus laikyti uždaryto kalėjime be teismo sprendimo. Netgi Seimo sprendimo nepakenka jūsų žiniai toli gražu, kad žmonės uždaryti į kalėjimus. Taip. Ir paskutinis replika pasakys Laurinas Kasčiūnas. Ačiū gerbiamas pirmininkaujantis, mes jau jaučiam, kaip Vytautas Bakas išėjo iš NSGK žmogaus teisų komiteto, visaip kaip jaučiam. Aš tik tai gerbiamam Valiui Ąžuolui pasakysiu, Lietuvoje nėra armijos, yra Lietuvos kariuomenė, tą reikėtų žinoti. Gerbiamas Jonai, aš tikrai dėkingos už tai, kad jūs atkreipėte dėmesį, bet mes tikrai, kaip ministrė minėjo, turėsim labai kompromisinį pasiūlymą, kai mūsų institucijos, migracijos departamentas, SAT galės administraciniais sprendimais pratęsti terminą, bet žmonės galės kreiptis į teismą dėl kiekvieno savo atveju individualiai ir įrodinėti, kad jie nepasitrauks, nepabėgs ir panašiai. Čia atsiras ir galimybė kalbėti apie pažeidžiamąsias grupės, ką Vytautas Bakas, žmogaus teisės ir visa kitus labai svarbus dalykus. Tai toks nuraminimas, kad netrukus tas pasirodys. O dėl sąsojų su terorizmu ir visi kiti dalykai, kuriuos jūs keliate, rytoj mes turime briefingą tarptautiškai sakant komitete ir mes turėsim atsakymus į šitus klausimus ir tikrai galėsim visi žinoti, kaip yra, kokia situacija, nes patikros sistema yra, mėlėjai. Ačiū labai. Suklydau pasakęs, kad čia paskutinė replika, nes Rita Tamašūnė nori taip pat pasakyti. Taip, aš noriu kolegai Laurinui padėkoti, jis bando čia parodyti, kad iš tikrųjų dirbama ir taip toliau, bet vis dėlto reikia pritarti ir kolegų teikusiems įstatymo projektus nuomoniai ir visos opozicijos be abejo nuomoniai, kad tie įstatymai labai jau ilgai gimsta toje vyriausybėje ir mes tik girdime, kad kaip įmanoma greičiau ir visom išgalėm. Tai kaip įmanoma greičiau būtų gerai, kad turėtų terminą, o visos išgalės tai būtų panaudotas tam, kad tas ir įvyktų. Tai tiek. Ačiū visiems už gausias replikas, tai jomis rytinį posėdį baigiam. Registruotis nori, kas kantriai laukia pabaigos. Prašom. Užsiregistravo 38 ir dar paminėsiu, kad vakarinis posėdis prasidės kaip numatyta darbotvarkė 13 valandą, jo nevėlinam, nes ministras ir verto vadovas turi savo 14, atsiprašau 14 valandą, tai šią informaciją rytinį posėdį baigiam.